Labadiena, gerbiami tarybos nariai, prašau užimti savo vietas. Taip, gerbiami tarybos nariai, labai smagu, kad visi vienas kito pasiilgė, bet kviečiu jau susikoncentruoti. Sekretoriatas mane informuoja, kad 48 tarybos nariai dalyvauja. Iš tikrųjų labai pažangus lankymas. Pirmiausia, noriu informuoti, kad, kaip daugelis turbūt žinote, mūsų tarybos narys Arūnas Šikšta atsistatydino iš tarybos narių ir natūralu, kad mes tą progą galėsime pasveikinti naują savo kolegos, tai yra susirinkimo komisijos sprendimu patvirtintas kitas tarybos narys, tai Kasparas Adomaitis išrinktas pagal Lietuvos liberalų sąjūdžio sąrašą, tai kviečiu komisijos narę Laurą Matijošaitytę priimti Kasparo Adomaičio priesaiką. Labadiena visiems Vilniaus miesto savivaldybės tarybos nariams. Dar kartelį ačiū gerbiamas merė už pristatymą. Na ir šiandieną Vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininko pavedimu atvykau priimti naują jūsų kolegos Kasparo Adomaičio priesaikos. Taigi prašau uždėti ranką ant konstitucijos, perskaityti priesaikos tekstą. Aš, Kasparas Adomaitis, prisiekiu gerbti ir vykdyti Lietuvos Respublikos konstituciją ir įstatymus, sąžiningai atlikti visas savivaldybės tarybos nario pareigas ir susilaikyti nuo veiksmų, pažeidžiančių gyventojų teisės ir viešuosius interesus. Taip pat man Dievas. Dėkoju, dabar galite pasirašyti. Dėkui visiems, sėkmės darbuose ir darbingą savaitę. Ačiū gerbiamai Laurai. Dėkoju. Taip pat be jokios abejonės turim ir kitų progų. Visiškai nesenai atšventėme vicemero Valdo Benkunsko gimtadienį, tai dar kartą. Kas šventė, kas nešventė. Valdai, matote tarybos narių priekaištus, kad ne visus pakvietėt į šventimus, tai problema. Taip, ir šiandien mes turime 25 metus nuo Vilniaus miesto savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos įkūrimo. Tai iš tikrųjų ta proga sveikinimai ir plojimai visai tarnybai, Gintarui Radavičiui taip pat. Tai taip, ir dabar formalesni dalykai. Balsų skaičiavimo komisija. Yra siūlymas į balsų skaičiavimo komisiją Rita Balčiūnienę, liberalų sąjūdžio, Algį Čepliką, Laisvės sąjungos ir Adomą Bužinską, Tėvynės sąjungos. Ar sutinkam visi gerai? Gerai. Pritarėm, labai malonu, tai balsų skaičiavimo komisija patvirtinta bendru sutarimu. Dabar taip, dėl darbotvarkės.
frakcijų vadovų sueiga vakar, atsiprašau, pirmadienį svarstė ir pritarė darbotvarkiai su pakeitimais, tai pirmiausia noriu informuoti apie klausimus, kurie atsiimti rengėjų. Tai yra šeštas klausimas dėl kontroliuojamų įmonių grupavimo tvirtinimo atidėta kitam laikui. Ekspertų grupė informavo, kad dar nori pasvarstyti. Dėl sporto aikštynų, atsiprašau, taip pat 18 klausimas rašytas dėl sporto aikštynų prie Vilniaus ryto progimnazijos mamos. Taip pat 23 klausimas rašytas sprendimas dėl būtų su Rusiu Tolminkėmi 1768 perkamo pagal paramos antantantantam įstatymą irgi siūloma išimti iš darbotvarkės, tiksliau atsiėmė rengėjai. Taip pat į darbotvarkės projektą seniūnų sueigoje rašyti keli papildomi klausimai. Pirmiausia, tai dėl sutikimo dalyvauti projekto daugiafunkcinio sveikatingumo, ugdymo, švietimo, kultūros, užimtumo, skatimo, komplekso statybą ir eksploatavimą koncesijos būdu, 27 numeris. Taip pat dėl turto perdavimo patikėjimo teisę naudoti ir valdyti Vilniaus miesto savivaldybės švietimo įstaigoms, 28 numerį rašytas. Ir dėl būtos Rusijų minties 1728 perimimo savivaldybės nusavybėn, 29 numeriu įrašytas. Noriu paklausti, ar taip, turime, prašusi kalbėti dėl darbotvarkės, prašau, argi čia aplikas. Gerbiamas merės, mūsų frakcija parašė jums paklausimą, remdamasi statuto 54 straipsnių, prašydama pateikti mūsų užduotus klausimus. Aš dabar žiūriu į darbotvarkę. Nu, negi taip sunku įrašyti į darbotvarkę atsakymas į paklausimą, pateikta Lietuvos Laisvės Sąjungos klausteliuose liberalai. Ir nereikėtų man čia kiekvieną kartą kalbėti. Na, jeigu trūksta sekretorių kompetencijos išmanimo, nu, aš jam patarsiu, kaip tą klausimą suformuluoti. Nes dabar žiūrint, aš sekretoriau turiu jūsų atsakymą, kuris aiškiai pasakėte, kad šis klausimas bus įtrauktas į darbotvarkę. Dėl tokio nieko dabar. Užsispyrė, taip, įrašykite vieną eilutę atsakymą. Dabar aš žiūriu, informaciniai pranešimai ir atsakymai paklausimus. Kieno praneši paklausimai? Kokių paklausimų? Kas atsakinės? Gal atsakinės ūkio dalies vedėjas? Gal atsakinės dar kas nors? Nu tai gerbkite irgi save, kaip ir mes gersime tada jūs. Nu, elementarus dalykas, labai paprastas. Ir prašymas vienas. Tiesiog įtrauktų darbotvarkę klausimą, taip kaip numato mūsų reglamentas. Ir nereikės čia niekam kalbėtis. Jeigu, sakau, trūksta kompetencijos, patarsime, padėsime žmogui. Aš tik jūs galiu nuraminti, kad tikrai ateisiu ir papasakosiu. Nereikia raminti, gerai, neraminsiu tada. Neraminsiu. Tai Artūr Litkovskis, prašau. Turiu dalinai klausimą susijęs su darbotvarkė, turiu klausimą direktoriui. Šiandien iškilo problema komitete, kad nebuvo kam prisidėti klausimų, todėl kad darbuotojai atsisakė prisidėti klausimų, motivuojant jūsų įsakymų, kur parašyta, kad dabar klausimus pristatinės tik direktorius pavaduotojai. Direktorius pavaduotojas tuo metu buvo kitam komitete. Tai jūs man paaiškinkit tuo įsakymu, ką jūs norit, arba nepasitikit departamento vadovais, pavaduotojais, kitais darbuotojais, ar norit apriboti tarybos narius nuo pirminės informacijos, kad siekiant, kad visus klausimus susitiktų tik direktorius pavaduotojai. Atsiprašau, bet klausimas ne dėl darbotvarkės, gerbdamas jūs atsakysiu, kad tai padaryta atsižvelgiant į komitetų pageidavimus, kad atsakinėtų ir pristatinėtų klausimus administracijos vadovybė. Tai taip, Žilvinas Šilgalis, prašau. Na, iš tikrųjų labai keista, kad daugiau kaip pusę metų praėjus mes vis posėdį turim pradėti nuo reglamento aiškinimus. Iš tikrųjų, nuo sekretorius šį galit šupsotis, kiek norit, galit negerbti tarybos narių, bet pirmiausia, tokį elgesį jūs negerbėt savęs. Tai aš jums pasakysiu keletą analogiškų dalykų. Tai yra oficialus dokumentas. Darbotvarkė, kolegos, yra oficialus dokumentas ir neturi turėti tam tikrą, reiškia, nuoseklę tvarką. Vieną kartą mūsų paklausimas buvo įtrauktas pilnai dėl nacionalinio stadiono į darbotvarkę. Kitą kartą, kada mes prašėme informaciją dėl šilumos tinklų, apskritai jau nebuvo. Ir patys prisimenate, kai dėl to kilo bereikalingų diskusijų. Šiandien atsirado dar trečia forma – atsakymai paklausimus. Kiekvienas tarybos narys remiantis 54 punktų. Frakcijos turi žinoti, apie ką jis kalba, tam, kad žinotų, ar jos norės pasisakyti, ar norės dalyvauti diskusijose, ar norės užduoti klausimų. Kaip dabar tarybos nariams žinoti, apie ką ateina kalba? Tai yra normalūs dalykai, kurie visada būdavo. Aš niekaip nesuprantu, merė, ar jūs specialiai tą darot, ar jūs specialiai norit, vat, kad biškį kažką paerzinti, jūs neerzinat, jūs tiesiog parodot požiūrį į tarybą ir parodot, kad jūs savęs negerbėt. Nes negali būti trys skirtingos darbotvarkės ar trys skirtingos darbotvarkės formos. Vieną kartą sutarkime ir baigim tus vaikiškus žaidimus. Gerbiamas Žilvinai, laikas. Vidas Urbonavičius, prašau. Aš norėjau išgirsti, tai vis dėlto kokių komitetų pageidavimų buvo, reiškia, taip nustatyta, kad turi administracijos direktoriai ar direktoriaus pavaduotojai pristatinėti klausimus. Gerbimi kolegos, mes dabar svarstom darbotvarkės klausimą. Mano žiniomis, tai ekonomikos komitete buvo tokie išsakyti pageidavimai, kai ponas Jakas pristatinėjo klausimus.
bet iš tiesų mes galim laisvai pakeisti tos dalykus, komitetus apsitarti ir siūlau nedaryti dramos iš nieko. Ir kviečiu kalbėti apie darbotvarkę. Jaroslav Kaminski, prašau. Aš būtinai apie darbotvarkę, bet palaikydamas Urbanavičiaus mintį, norėčiau irgi atsiklausti, kur tie sprendimai, išrašai iš komitetų sprendimų, kad būtent taip reikia elgtis. Ir dar gerbiamieji tarybos nariai, jeigu mes save gerbiam, tai turime akcentuoti tą, kad negali būti direktorės įsakymai viršesni už reglamentą, kur aiškiai parašyta, kad klausimo komitetuose pristato rengėjas, tas, kuris pasirašo po sprendimo projektu. Tad, sorry. Taip, Miroslavas Monkevičius, prašau. Taip, alio, tai, ačiū merė. Tai klausimas yra susijęs su tarybos rengiamos medžiagos kokybė. Kokybė negerėjo, prastėjo. Mes buvom susitarę, kad nepriimam, ir tai, nu, ta prasme, tai yra normali logika tiek daugumai, tiek opozicijai visiems klausimų, jeigu nėra lyginamųjų variantų. Šiandien posėdėje mes svarstysime ne vieną klausimą, kuriame yra taisyklių pakeitimai ir mes nematom lyginamųjų variantų ir jie yra nepateikti. Jeigu administracijos direktorė negali susitarti su administracija, kad tie lyginamieji variantai turėtų būti parengti, tai yra tarybos sekretoriaus priedermė ir pareiga tai užtikrinti, kad tarybos nariams yra parengiama kokybiška medžiaga. Prašyčiau tai atsižvelgti. Pastabą priimam, jeigu tokių dalykų yra, bus mes sužiūrėsim. Ačiū. Taip, Artūras Kovskis jau šnekėjo, Aušra Maldeikienė, prašau. Iš tikrųjų, mes buvome iniciatoriai to, kad dokumentus pateiktų žmonės, kurie supranta, ką kalba. Dokumentų rengėjai buvo tokie, pas mūsų atėję iš pono Jako departamento, kurie neskiria pajamų, įplaukų ir pelno. Yra įrašai, šitai galima patvirtinti, apie tai daug kart blogose rašiau. Esu labai dėkinga ponė Almai, merui ir visiems kitiems, kurie mum atsiunčia dabar žmonės, kurie supranta terminus. Nes kitaip sušišnekėti neįmanoma. Jeigu kitose komitetuose yra kitokia padėtis, jūs viskas tenkina ir jums patinka rengėjai, prašau, jūs paprašykit, kad jums duotų. Bet aš labai prašau, kad ekonomikos komitetai ir toliau eitų žmonės, kurie supranta, ką kalba, o ne tie, kurie ruošia dokumentus, kur nesueina galai. Aš pasikarčiau, jeigu būčiau Zuoko kompanijoje buvusi ir dariusi tokius popierius, kokie daromi buvo anksčiau, aš juos dabar skaitau. Galima išleisti jumoro knygas. Ačiū. Aš tik tai galvoju, kad tikrai aistrų nebūtų, tai šitoje vietoje administracijos pareiga yra užtikrinti, kad komitetai gautų medžiagą taip, kad nebūtų suprantama ir aiški. Tas ir daroma, jeigu komitetai pageidauja kažko plačiau, kitaip, tai tai bus be jokios abejonės atsižvelgta. Taip, visi, kas norėjo, pasisakė. Marius Karupskas dar, prašau. Aš tiesiog norėjau paklausti, jau kelintą posėdį yra prieš pat posėdį įsimami klausimai dėl, nežinau, rengėjų iniciatyvai. Trys, prieš tai vėl, kokia priežastis? Skirtingos priežastys yra. Jo, tai aš vieną tik tai pasakiau šeštą klausimą, kur aš pats buvau pranešėjų nustatymų paskirtas ir pasiskyrė save, tai kad iš tikrųjų ekspertų grupė norėjo detaliau dar panagrinėti ir galbūt papildomų niuansų įvertinti dėl įmonių grupavimo. Tai čia yra jų priedermė, nes jie tokį tarpinį variantą pateikė, pradžioje sakė, kad galėtume galbūt svarstyti, bet paskui sako, norim dar truputėlį įsivertinti daugiau detalių ir tiesiog kitam posėdį prašė atidėti. O dėl kitų, tai aš nedrįstu komentuoti, administracijos atitinkami rengėjai, jie turbūt turėjo motyvų, dėl ko prašė atsimti. Mes beje dar su nusaigo visus tos dalykus aptarėme ir buvo įvertinti. Taip, visi jau kas norėjo pasisakė ir pakalbėjo, tai šiuo atveju galim bendrus tarimu pritarti galvotarkai. Taip, tai balsuojam tuomet. Kviečiu balsuoti, skelbiu balsavimą pradėtų. O matau, kad sistema užlūžo, ar ne? Ar ne užlūžo? Taip, darbotvarkė pritarta. Ačiū. Pirmas klausimas dėl Vilniaus miesto savivaldybės tarybos komiteto ir jūsų sudėties tvirtinimo pakeitimo. Viena stadija. Replika po balsavimą. Atsiprašau. Taip, Artūras Litkovskis, prašau.
Gerbiamas merė, ne replika po balsavimo, o darbo tvarkės. Jeigu aš kalbėjau vieną klausimą, tai nereiškia, aš turiu tik tai vieną. Aš turiu klausimą konkretų dėl detaliųjų planų. Kodėl nėra darbo tvarkė ne vieno klausimo, kuris liečia miesto plėtros departamentą? Pagal Lietuvos Respublikos įstatymus, nuo pateikimo dienos mes privalom patvirtinti planus per 20 dienų. Jeigu to nepadarom, tada jūs tvirtina valstybinė teritorijų planavimo komisija. Jūs darot tarybą kartą į mėnesį. Tai kada tie planai atkeliaus į tarybą? Man atrodo, kad jeigu jūs turit konkrečių siūlymų dėl to, kas turėtų būti, jūs taip ir formuluokite. Tai nėra klausimų ir nėra klausimų. Tai daug kokių klausimų nėra. Ir saugos miesto departamentų nėra klausimų, ir kitų klausimų nėra. Taip, ačiū už klausimą, bet nu, tų klausimų nėra teikiama darbotvarkėje. Taip, ar dar atliko balsavimo būtų? Taip, Jaroslav Kaminski. Dar kartą prašau sekretoriato užtikrinti, kad kiekvieną kartą, kai mes balsuojame, iš anksto surašę žmonės, jie būtų nuimta ir replikos balsavimą iš naujo registruoti. Man laikas, eina, Marija, jūs naudojat mano brangų laiką. Prašau. Tai žiūrėkite, iki manęs dėjo tokie gandai, kad specialiai blokuojami yra detalieji planai. Jie pakyda kažkur, kažkas juos specialiai užlaiko ir tai daro ne administracijos darbuotojai, dėja politikai ir konkrečiai miesto plėtros komitete. Vat, yra tokių nusiskundimų, žmonės apie tai kalba. O dėl šešto klausimo, aš manau, čia išsaukimo iš darbotvarkės arba išbraukimo iš darbotvarkės labai elementari priežastis. Kažkas nenorėjo, kad pakliūtų į ponios Maldeikienės jumoro knygą užtat ir tą klausimą kažkaip anuliavo iš darbotvarkės. Tai ačiū už pastebėjimą. Noriu tik informuoti, kad įstatymai yra pasikeitę ir detaliųjų planų bus vis mažiau ir mažiau čia. Tai yra tik tai seniau pradėti detaliaus planavimo planai. Jie čia ateina, tai gerbiami tarybos nariai, iš tikrųjų kviečiu nenustebti, kad kai kur Seimas mums padidino darbo, kaip pavyzdžiui, atleidimai arba priėmimai švietimo įstaigų darbuotojai, bet kai kur sumažino darbo. Tai tikrai nenustebkit. Keičiasi gyvenimas. Žilvinas Šilgalis, prašau. Tai išgirdęs tą, ką eilinį kartą Aušra Maldeikienė taip aštriai pasakė, reaguodamas norėčiau pasakyti, kad taip aš buvau Artūro Zuoko komandoje esu ir pasikart tikrai nesiruošiu, kaip tik to didžiuojus. O kas iš tikrųjų kaip dirbo, istorija ir laikas parodys, ir kas ką padarė, ir kas ko nepadarė, panašiai. Kita vertus, tuo pačiu norėčiau priminti, nors Aušra Maldeikienė suprantu, kad leidžiama daugiau negu tarybos nariam, nes na, aktyvi moteris visą kitą, gal čia ir normalu. Bet reglamentas galioja visiems. Ir niekam nėra duota teisė rinktis, kada pas mane komitetą ateis vienas ar kitas. Jeigu valdančiai daugumai netinka žmogus dėl kompetencijos, tai visada yra galima susitarti arba tą žmogų pakeisti. Bet tikrai ne taip. Tu šiandien neteisi, tu neteisi, aš tave myliu, nemyliu. Čia yra darbiniai santykiai, kolegos, čia nėra draugų būrelis. Tai aš norėčiau, kad mes visi tą suprastumėm. Ačiū, replikos baigė susitarti, dėja ne visada galima, jūs puikiai žinote įstatymus, bet kartais galima. Prašau. Tas patvirtins Mykolas Majauskas, taip pat Skirmantas Tumelis ir kiek prisimenu ir ponas Nėnius taip pat. Norėjau, kad ateitų žmonės, kurie iš tikrųjų sugeba mum paaiškinti. Čia ne Maldeikienės kaprizai. O politikas visada turi tiek įtakos ir galios, kiek jis jos nori turėti. Kai kurie nori turėti galios, niekada nebūtų matomi, nes taip lengviau tvarkyti juodus darbus. Ir paskutinis kalbėtojas Vincas Jurgutis. Ir replikos balsavimo baigėsi. Daug dėvė, kad nepaminėsit kokios nors pavardės. Ačiū. Tuomet perinam jau prie darbotvarkės. Pirmas klausimas, pavadinimą perskaičiau, kviečiu Simoną Girdzijauską pristatyti. Kadangi rokiruoti komitetų didelė, turbūt gerai būtų įvardinti, kad visiems viskas aišku būtų. Labadiena, gerbiami tarybos nariai. Pristatau jums sprendimą dėl Vilniaus miesto savivaldybės tarybos komitetų ir jūsų sudėties tvirtinimo. Komitetų sudėtis keitėsi, atsistatydinus gerbiamam Arūnui Šikštai ir prisijungus prie tarybos narių sudėties gerbiamam Kasparui Adomaičiui. Ir norėčiau pagarsinti komitetų sudėtis siūlomas ir turiu tik tais informuoti, kad komitetų sudėtis keičiasi tik tai liberalų sąjūdžio frakcijos narių sąskaita, jeigu taip galima sakyti, visi kitų frakcijų atstovai yra nepakitę. Taigi aplinkos energetikos komitetas, Aušrinė Armonaitė, Renata Citaska, Juozas Simbrasas, Arvydas Sekmokas, Žilvinas Šilgalis ir Skirmantas Tumelis.
Ekonomikos ir finansų komitetas Dimitri Gneuš, Vincas ir Gutis Mykolas, Majauskas, Urša Maldeikienė, Vidmantas Martikonis, Kęstutis Nėnius. Kultūros švietimo ir sporto komitetas Audronis Imbrasas, Justina Kašetienė, Darius Kolys, Paulė Kuzmiskienė, Zbignev Masijas, Vytautas Mitalas, Aldona Šventiskienė, Edita Tamašiūnaitė. Miesto planavimo ir plėtros komitete Kasparas Adomaitis, Andrius Katinas, Gintautas Paluskas, Žegros Sakson, Liutauras Toškus, Gediminas Švilpa ir Artūras Zuokas. Paslaugų ir miestų ūkio komitetas Linas Kvederavičius, Artur Liutkovski, Miroslavas Monkevičius, Marius Karupskas, Šarūnas Kučas ir Vidas Urbanavičius. Savivaldos plėtojimo komitetas Rimas Andrikis, Rita Balčiūnienė, Adomas Bužinskas, Mark Harold, Rafael Muksinas ir Romualda Pašeškaja. Ir džiaugiuosi, kad buvo pateiktas ir lyginamasis variantas jūsų dėmesiui. Gerbiami kolegos, matau, norime klausti, prašau, Žilvinas Šilgėlis. Na, aš suprantu, kad Arūnai Šikštai, norint tapti vienu šeimos vadovu, buvo būtina palikti tarybos nario pareigas, nes tos pareigos yra nesuderinamos. Viską suprantu ir tai yra žmogaus teisė ir jie yra gretina. Tačiau man tikrai kyla klausimas, kam reikėjo šitiek daug sumaišties dėl vieno žmogaus išėjimo. Nes kolegos, darbas komitetuose, jūs patys žinot, to nėra toks paprastas, ar ne, teini, susipažįsti su aplinka, tam jau reikia laiko. Dabar tokią makalynę čia padarėt dėl vieno žmogaus, kad dabar daugelis žmonių, kurie čia keičiasi, ar tai liberalų sąjūdžio, ar nesąjūdžio, reikės iš naujo vėl domėtis tą problematiką, su kuria buvo susipažinę, vėl visi darbai nuo to tikrai negerės, o kenties, gal kažkokiem gabesniem užteks mažiau laiko. Ir dar pagrindinis klausimas čia būtų, ar dabar jau visos frakcijos nuo šiol galės va, tokius čendžius daryti. Pakeitimus. Atsugalvojau ir išversiu nesupratusi. Šis pasiūlymas yra... Ar galėsime, pavyzdžiui, kitą frakciją, kitą posėdį sugalvoti ir pasikeisti visi komitetus? Jo, reglamentas numato, kad frakcijos valia yra siūlyti jos narius į atitinkamus komitetus, išlaikant proporcingumo principą. Šiuo atveju liberalų sąjūdžio frakcija pasinaudojo savo teisę ir tuo remiantis teikiamas jums šitas projektas. Reglamente numatyta tvarka. Ačiū, daugiau klausimų nematau. Dėkuoju Simonai. Ar galima bendrus sutarimu pritarti sprendimo projektui? Galim, nematau prieštaraujančių. Ačiū, pritarta bendrus sutarimu. Sveikinam naujus komitetų pirmininkus, narius ir linkime nepasimesti. O gerus darbus. Komitetų narius. Pirmininkus būsimus. Taip, dabar turime antrą klausimą dėl darbo starties su Vilniaus vaikų lopšelio darželio Linelis direktorė Alvydė Lupeikienė, nutraukimo šalių susitarimu. Noriu paklausti, ar galima bendru sutarimu pritarti? Galime, tai iš tikrųjų nematau, ar germa Alvytė yra ar nėra, bet noriu įteikti padėkos rašto už ilgametį darbą, iš tikrųjų ir gėlių pokštę, tai ačiū už ilgametį ir prasmingą darbą. Taip, trečias darbotvarkės klausimas dėl Jolitos Ivaškevičienės skyrimo į Vilniaus lopšelio darželio glosnis direktorios pareigas. Kviečiu Antaną Gadeckį tribūną. Jeigu norėtumėt kas nors paklausti, tai prašau, bet turbūt situacija gana aiški. Komisija, konkursas. Labą dieną, taip įvyko konkursas, dalyvavo dvi pretendentės, laimėjo konkursą Jolita Ivaškevičienė, dalyvauja tarybos salėje. Jeigu klausimų turi, tai... Tai tik tai galbūt klausimas turbūt nėra dabar tas tinkamiausias laikas, bet tikrai galėsim pakviesti, tikiuosi būsime direktoriai tribūną, kad pasakytų, kaip jinai įsivaizduoja darželio veiklą, kad galėtume visi matyti iš leido. Bet pirmiau noriu paklausti, ar galima bendrus sutarimu pritarti sprendimo projektui. Nu, gerai, galim pasakyti. Prašau. Labą dieną, gerbiamas merė, savivaldybės taryba. Jau buvau pakviesta į šį posėdį, kad ir norėčiau prisistatyti. Baigiau iki mokyklinio ugdymo bakalaurą, edukologijos magistrą,
įgyjau pedagoginės, vadybinės kategorijas ir dirbu iki mokyklinio ugdymo srityje daugiau kaip 20 metų. Labai atsiprašau, prašau, Algi, čia aplinkai truputėlį tyliau, pirmam suolė sėdėti, tai labai girdisi, ką aš neku. Daug metų auklėtoje dirbau, pasirausius 10 metų pavaduoto ugdymui ir nuo pavasario laikinai einu pareigas lopšelėje darželėje glosnis direktorė. Na, o laimėjusi atvirą konkursą į šio darželio direktoriaus vietą, tikrai atsakingai apgalvodama, esu pasirengusi įkurti ir atidaryti naują ugdymo įstaigą, kurioje sieksiu pritaikyti visą savo turimą patirtį, suburti motyvuotą personalą ir be abejo įtraukti būsimus tėvelius į ugdymo procesą ir jo kokybės gerinimą. Ir labai noriu pasidžiaugti, kad savivaldybės dėka naujai įsteigtoje įstaigoje pavasarį jau prasidėjo atnaujinimo modernizavimo projektas, su kuriuo esu susipažinusi ir jau vyksta pirmieji darbai. Bet galiu pasakyti, kad 2016 metų rugsėjį duris turėtų atverti naujas, kokybiškas, patrauklus, modernus vaikų lopšelis, darželis, kuris tikrai papuos sostinės veidą ir jame sieksime ugdymo sveikatinimo linkme mažiesiam vilniečiam jų tėveliam. Tad mano, kaip ir meras sakė, kokie žingsniai, artimiausi veiklos žingsniai ir būtų bendradarbiausia savivaldybė įrengiant ir atidarant darželį, tobulinti žinias, kurių galbūt trūksta, na ir pritraukti tiek personalą, tiek tėvelių sėkmingai veiklai. Tikiuosi jūsų palaikymo, esant galimybėms pagalbos ir turbūt visi lauksim kitų metų rudens, kada Vilniaus meras galės perkirti darželį atidarimo juostą. Ačiū, ačiū. Jaroslav Kaminski nori jūsų paklausti. Aš tiesiog noriu padėkoti direktoriai, kuri pastebėjo, kuri įvertino mūsų komandos darbą, kuriant šitą darželį ir jo atnaujinovo planus. Ačiū, direktoriai. Tikrai. Ar galima bendru sutarimu pritarti pono Jolitos skirimą darželio vadovas? Ačiū. Galime, ačiū, pritarta. Gerbiama Jolita, sveikinu Jūs. Taip, ketvirtas klausimas dėl Ingos Gelavičiūtės skirimo į Vilniaus Gabrielės Petkevičaitės bitės mokymo centro direktoriaus pareigas. Antanai, prašau trumpai pristatyti. Tai įvyko konkursas, laimėtoja jau ilgą laiką dirbo tame mokymo centre, dirbo mokytoja, pavaduotoja ugdymui, laikinai ėjo direktorės pareigas ir po konkurso pripažinta laimėtoja. Taigi prašytume pritarti sprendimo projektui, dalyvauja taip pat tarybos salėje pretendentė. Laimėtoja. Tai prašau į tribūną. Labai diena, gerbiamas merė, gerbiama administracija ir tarybos nariai. Esu Inga Jagelavičiūtė, kaip jau ir minėjo personalo departamento direktorius, bet Petkevičaitės bitės augusi mokymo centre, dirbu jau 13 metus, pagal išsilavinimą esu istorijos ir anglų kalbos mokytoja, taip pat turiu edukologijos magistro laipsnį, trečiąją vadybinę kategoriją, priklausau ne vienai saugusiai švietėjų asociacijai ir labai džiaugiuosi, kad galiu dirbti būtent toliau šiame saugusių mokymo centre, nes man saugusių švietimas yra artimas. Manau, kad jisai pastaraisiais metais įgyja daug naujų spalvų. Mes visi suprantame, kad mokytis tenka visą gyvenimą. Vieniems saugusių mokykla tai yra antra galimybė pabaigti formalėje ugdymo įstaiga, kitiems tai yra saviraiška, kvalifikacijos kėlimas. Tikiuosi, kad kartu su mokymo centro bendruomenė toliau sėkmingai tęsime darbus. Na ir stengsimės, kad visi vilniečiai suprastų, jog mokytis niekada nevėlu. Dėkoju už pasitikėjimą. Norinčių paklausti nematau, ar galime pritarti bendru sutarimu gerbiamos Ingos paskirimui. Ačiū labai, tai sveikinu Ingą tapus vadovę, linkiu sėkmės darbe.
dabar jums leidus noriu gimtadienį atšventusi Valdą Benkunską pakviesti mane pakeisti pirmininkaujančią poziciją, nes norėčiau pats pristatyti klausimą penktą dėl Vilniaus miesto savivaldybės veiklos 15-19 metais svarbiausių krypčių nustatymo svarstymo stadiją. Tai, gerbimieji kolegos, iš tikrųjų visi svarstot komitetuose ir visi pritarėt su kai kuriam pastabom dėl šito sprendimo. Užteks atsakų. Kažkas labai nori man padėti. Ir su tam tikrom pastabom, prie kurių galėsim grįžti, bet aš noriu kai kurios dalykus dar užfiksuoti. Iš tikrųjų, vienas dalykas yra tai, kas neatsispindi šitose kryptise, kaip pagrindinė dokumente užduotinčiame toną biudžeto rengimui, bet kas vis tiek yra svarbu. Na, čia yra turinio dalykai, į kuriuos turi atsižvelgti biudžetas. Bet iš tikrųjų, na, nepaslaptis, kad mūsų biudžetas turi ir formos prasme truputėlį patobulėti, turi būti anksčiau patvirtintas, turi kultūros, sporto, švietimo ir kitos įstaigos anksčiau žinoti, kas, kada ir kiek bus finansuojama, turi būti skaidrumas ir, ko gero, nuo daugiau įtraukiant žmonių šalies, apsisprendžiant dėl įvairių renginių ir kultūrinių projektų. Visi tie dalykai, netgi nekalbant apie sumas, jie turi biudžete atsirasti, tai bent jau pats esu atitinkamas užduotis ir pageidavimus išsakęs administracijai ir žinau, kad pagal tas gairės yra bandoma biudžetą rengti. O kalbant apie turinį vėlgi, visi turbūt suprantame, kad krypčių, turbūt pagrindinių krypčių, kiek įmanoma mažiau yra, tiek būtų geriau. Ir na, pradedant nuo to pirminio varianto, kai buvo 7 kryptis, šiandien 8 turime besvarstant, tai iš tiesų aš tai sakyčiau, kad geriau būtų buvę, kad būtent sutilpę į 5 kokias, bet tikrai problemų ratas didelis ir tikslų ratas didelis, tai viskas susiguldė į 8. Ir kadangi komitetai visi pritarė, tai aš labai siūlau pritarti ir turbūt reikėtų per komitetų atskiras pastabas pereiti. Tai miesto planavimo ir plėtros komitetas siūlo pritarti ir 1.8 punktas siūlo papildomai numatyti veiklos atskirą kryptį, numatantį bendrojo plano atnaujinimą. Tai tiesą sakant, labai kviesčiau nepritarti šitam siūlymui, suvokiant, kad darbas labai svarbus ir reikalingas ir be jokios abejonės bendras planas turi būti atnaujinamas ir vakar man irgi buvo pristatytas, neatsimenu, užvakar bendrasis planas, jo įvertinimas, tai manau, kad bent jau plėtros komitete galėsim irgi pristatymą padaryti, galbūt ir atvirą ir jo rengimą kitais metais labai smarkiai forsuoti, bet siūlau nepritarti, nežinau, ar galėtume dėl to apsispręsti. Ar visas pristatyti? Visas. Gerai, sveikatos komitetas turėjo 2 pasiūlymus, tai siūlė papildyti 1.5 punktai ir iš esmės papildyti vienu žodžiu apie susisiekimą, nes buvo patogesnio ir greitesnio susisiekimo viešojo transporto dviračių ir pėsčiųjų sukūrimas, tai komitetas siūlo pradėti ir saugesnio. Tiesą sakant, rengiant tą planą ir diskutuojant, turimas buvo minėjęs saugumas, bet man atrodo, čia gal sviestas košės nepagadins ir tikrai galima ko gero pritarti tam, kad būtų patogesnio, greitesnio ir saugesnio susisiekimo. Apie tai eina kalba, tikrai čia nekeičia galbūt ir esmės. Ir siūlo papildyti dar vienu punktu, tai yra kokybės ir prieinamumo gerinimas sveikatinimo srityje. Tai tiesą sakant, siūlom šito punkto tikrai nepriimti, nes jau 9 punktas tikrai būtų per daug ir labai svarbu į sveikatos sritį žiūrėti ir per atskirties mažinimą, kas jau yra atskiras dalykas ir sveikatos funkcijos, be jokios abejonės reikia atlikti ir toliau gerų lygmenių. Taip, socialinių reikalų komitetas pritarė su siūlymu įrašyti ir plėtrą 1.3 punktą. Tiesą sakant, nelabai ten susiredaguoja pagal tą siūlymą, bet turbūt aš siūlyčiau tikrai palikti tą, kas yra rengėjai siūlo palikti. Tai yra, kaip dabar užrašyta, tai yra taiklesnės socialinės paslaugos ir atskirties mažinimas. Nes taiklesnės, jeigu reikia plėtros, tai plėtra yra apima. Mes tikrai svarstame tai ir galime užprotokoluoti, kad jeigu reikia plėtros taiklumui, tai turi būti plėtra, jeigu reikia susitraukimo taiklumui, tai turi būti susitraukimas. Tai tas irgi turėtų omeny. Atsiprašau, čia buvo ekonomikos ir finansų komitetas siūlymas. Taip ir paslaugų ir miesto ūkio komitetas siūlo papildyti 7 punktą, kuris kalba apie viešasis erdvės punktų, kad būtų, nuostatomis, kad būtų trauktos ir privačių įmonių lėšos. Irgi siūlau, pritardamas esmei, nepildyti dokumento, nes turbūt ir visose kitose srityse, tiesą sakant, tas pats galioja ir mes bendrai turėtum tą suvokti. Tai tokia situacija, siūlau pritarti šitoms kryptims, manau, kad jos
visai neblogas orientyras, orientuojantis į tai, ką, kokias biudžeto išlaidas reikia planuoti. Nepakankamas, bet svarbus orientyras. Jo, dėl iš anksto užsirašysiu nėra šio klausimo kalbėti, mums reikėtų apsispręsti dėl kiekvieno iš komiteto teikimo, pasiūlymo. Tai pirmiausia, dėl miesto, čia aš kaip suprantu, kas užsirašė, tai yra už prieš kalbėti, ar ne? Tai, taip, diskusijos šiuo metu nėra, tai dėl komitetų tikrai dabar apsispręsim. Tai yra miesto plėtros ir planavimo komitetas dėl 1.8 punkto, dėl bendro planavimo. Kas už tai, kad pritarti šitam pasiūlymui? Prašau, kviečiu balsuoti, balsavimas pradėtas. Balsuojame dėl plėtros komiteto siūlymo įtraukti bendrąjį planą. Taip, ačiū, skelbiu balsavimą baigtu. Siūlymui nepritarta. Balsuojame dėl sveikatos komiteto siūlymo. Aš dar kartą prašau sekretariato iš tikrųjų. Jo, buvo išrašę nežinia kur, nežinia kada. Nes. Taip, vienas sveikatos komiteto siūlymas, 1.5 punktą papildyti žodžius saugesnis. Ar gal galima bendru sutarimu pritarti? Galima, ne? Ačiū, pritarti bendru sutarimu. Siūlymas papildyti dar vienu punktu, kokybės ir prieinamumo gerinimas sveikatos srityje. Ar galima balsuoti, ar valas pasakyti? Taip, Algis Čiaplikas nori paremti, prašau. Gerbiami tarybos nariai, aš norėčiau atkreipti sudėmesį, kad savivaldybė yra atsakinga už pirminės sveikatos priežiūrą ir nuo šitos atsakomybės mes niekur nepabėgsime. Ir tos dabartinės eilės, liaudiškai kalbant, kurios sėdi ir erzina žmonės, apie kurias nuolat diskutuoja, tai yra mūsų atsakomybė. Todėl aš manau, kad prioritetas, būtent prioritetas, tai kaip suformulavo sveikatos apsaugos komitetas, yra vertas dėmesio ir vertas jūsų palaikymo. Ir nieko blogo tame nebus. Net nesvarbu, jeigu ir Zuoko projekte tenais nebuvo to, vadinkime, praeitos tarybos. Tai tarybai turėtų būti. Ir mano įsigiliu įsitikinimu, niekur kitur, nei po socialinę apsaugą, nei po sveika gyvenimo būdų, sveikatos apsaugos neįdėsi. Sveikatos apsauga tai yra lygų gydimas. Ir dėja žmonės sirga, sirgo ir sirgs. Ir mes turim skirti pakankamai laiko, lėšų ir dėmesio, kad ši problema atsispindėtų prioritetuose. Todėl aš palaikau komiteto nuomonę ir kviečiu tarybos narius lygiai taip pat balsuoti už. Pagal reglamentą mes du už du prieš galim pasakyti dėl kiekvieno siūlymo, tai Jaroslav Kaminskį, prašau. Na, tai žiūrėkite, gerbiamas merė, man nelabai aišku, dėl kokio 8 punkto buvo balsavimas. Dėl bendrojo plano ar dėl kažko. Aš turiu čia popieriuose parašyta, kad 1.8 punktas tai vietos bendruomenės valdos stiprinimas išplečiant vilniečių galimybės dalyvauti Vilniaus valdyme. Nu, tai 1.8, tai žiūrėkite, gerbiamieji, parenkite dokumentus normaliai. Komitetai teikia siūlymus Liepos rugsėjo mėnesį. Dabar jūs vizuotą naują redakciją duodat, paskutinė viza turbūt stovi lapkričio 4 ar 3 dieną. Nu, tai iš esmės nauja redakcija, jūs nedodat pasisakyti dėl naujos redakcijos. Na ir tas 1.8 punktas yra absurdiškas, kadangi daugiau gali jūs jokių nesuteiksite, kiek tik jums leidžia įstatymai. Čia vienas absurdas. Kitas absurdas, kad iš vis pamiršti pakraščiai, kur nėra nei kanalizacijos, nei geriamojo vandens, nei sakykime, normalių tualetų pas mus. Jūsų laikas. Nu. Tai gerbiamas Jaroslavai, aš labai noriu paprašyti, jeigu jums tampa neaišku, kas nors, nes jums labai dažnai kas neaišku, jūs paklauskite gerbiamos Renatos arba gerbiamo Dimitrijos, nes jiems yra aišku, ko gero. Nes šitoje vietoje dėja, bet jūs dėja supainiojate pats labai smarkiai ir apkaltinate visus kitus, kad jie daro blogai savo darbą. Ir labai noriu paprašyti dar kartą, jūs turite labai savotiškai įdomų stilių. Praeitame posėdėje, užpraeitame tiksliau, nes praeitame aš nebuvau, jūs apkaltinate psichologinį terorų, kad administracija yra psichologinį terorų užsiimant prieš kažką.
Aš jums parašiau klausimą. Pasakykite, kur ir kas buvo psichologiškai terorizuojamas. Jūs daugiau kaip pusantro mėnesio neatsakote į tą klausimą. Gerbiamas Jaroslavai, labai jūsų prašau. Jeigu jau drįstate kažką kaltinti, kaltinkite pagristai, atsakingai, tiesiai, o ne aplinkui. Repliką galėsite pasakyti. Kas norėtų pasakyti prieš? Nes čia, kaip suprantu, buvo už, ar ne? Gerbiamas Jaroslavai, galite pasakyti, už ar prieš kalbėjote? Prieš kalbėjote, gerai. Už kas dar? Renata Fidatska, prašau. Ačiū labai. Labadiena visiems. Gerbiamas merė, nežinau, dėl jūsų žandro nesuprantu. Jeigu jūs sakot, nežinot, kada kas užsirašė. Pristatant jums klausimą buvo užsirašęsi. Ir dabar noriu frakcijos vardu pasiūlyti dar papildyti svarbiausių krypčių nustatymo, papildyti dar vienu punktu, būtent apie pakraščius, kad dėl krypčių nustatymo pakraščiams ir būtent infrastruktūros gerinimui, kad būtų tas kryptis nustatomas. Mūsų frakcijos siūlymas, ačiū. Atsiprašau visų kolegų, kad kalbama dėja ne į temą. Gerbiamas Jaroslavas, gal Renatos neklauskite, kad dar reglamento, nes jie jo nežino, nes vakar reikėjo pateikti siūlymus raštu, norint, kad jie būtų atsižvelgti. Taip, Žilvinas Šilgalis, prašau. Kolegos, iš tikrųjų, aš manau, kad toks klausimas... Pasakykite, už ar prieš, aš atsitiks kalbėti. Aš už. Ir pasakysiu, kodėl. Nes aš nematau dėl ko čia reikėtų mums ginčytis. Iš tikrųjų, laikotarpis yra pakankamai didelis, kalbam apie tam tikras veiklos kryptis. Natūralu, kad toks dokumentas ir negali būti labai konkretus. Tai yra labai aptakus dalykas, kaip privaldančiosios daugumos teisė nustatysios kryptis. Po 4 metų natūralu galėsim įvertinti. Bet įvertinti bus labai sudėtinga, kadangi patys matot, kad nekonkretu aptaku, bet ko gero tokiam dokumentui kitaip ir būti negali. Jeigu prie to dar sektų, tai konkretus patų krypčių įgyvendinimo veiklos planas, va ten būtų daug konkrečių dalykų ir tada tikrai galėtumėm kadencijos pabaigoje matyti, kaip valdančiai daugumai sekės. Dabar dėja deklaratyvus dokumentėlis, dėl kurio aš tikrai nematau prasmės ginčyti, siūlo pritarti. Tai aš užskaitau jūsų pasisakymą dėl bendro dokumento, ne dėl siūlymo, nes dabar mes dėl siūlymo diskutuojam. Dar prie viso to chaotiško pasisakymo dar liko vis dėlto pasakymas už, atsiprašau, prieš pasiūlymą sveikatos komiteto. Tai jeigu gerbiamas Zbignevas nori pasakyti prieš sveikatos komiteto pasiūlymą, tai jūsų teisė. Ačiū, merė, aš pasakysiu prieš, bet dar iškyla klausimas. Šis klausimas buvo svarstytas pas mūsų komitete ir aš prašiau užrašyti mano atskirą nuomonę, kad prie tokių strateginių krypčių buvo įtraukta ta kryptis Vilniaus pakraščių infrastruktūros gerinimas. Kodėl neatsirado, kaip mano protokolė, kaip mano atskira nuomonė, aš šito negaliu pasakyti, nežinau. Tai čia yra dilema. Ačiū. Privalėjome balsuoti dėl šito klausimo. Gerai, ačiū, išsiaiškinsim. Dar kartą jūs noriu informuoti, kad net jeigu būtų užrašyta atskiroji nuomonė, tai nėra pasiūlymas dokumentui, kurį būtų reikėjo užregistruoti prieš 24 valandas. Labai atsiprašau, bet tikrai reglamentas yra svarbus. Perinam prie balsavimo, kas už tai, kad pritarti sveikatos komiteto siūlymui papildyti dar vieną punkto kryptis, 1-9 punktų. Skelbiu balsavimą pradėtų. Ačiū, skelbiu balsavimą baigtų. Nepritarta pasiūlymai, atkreipiu dėmesį, kad turėtų ir mygtukas susilaikau egzistuoti, visai teisėtas ir pagirstas šiuo atveju. Taip, dėl socialinių reikalų komiteto siūlymo, ar galima, gal bendrus sutarimu vis dėlto nepritarti galima? Prieštaraujančių nematau, tai tada lieka dabartinė redakcija, ačiū. Dėl ekonomikos ir finansų komiteto siūlymo, vietoj taiklesnių įrašyti labiau atitinkančių čia buvo. Ar galima vis dėlto taiklesnės palikti? Galim. Bendru sutarimu, tuomet lieka dabartinė redakcija. Ir paslaugų ir miesto ūkio komitetas siūlo, dėl privačių įmonių lėšų įtraukimo. Vėlgi, ar galima galbūt bendru sutarimu vis dėlto palikti bendrą redakciją? Gerai buvo. Po tokios mano įtikinamos kalbos, tikrai ačiū. Tai dėkui, pritarta ir dabar galime pasakyti 2 už, 2 prieš, kadangi vienas prieš jau pasisakė, tai Jaroslav Kaminski, prašau jūsų teisę. A, jūsų replika, atsiprašau, praleidau repliką, turėjau anksčiau suteikti žodį, gerbiamas Jaroslavai. Matot, merė. Prašau, replikuokit. Aš nežinau, gerbiamas merė, ar jūs specialiai klaidinat tarybą,
ar jūs tiesiog meluojat, kad aš jums neatsakau į kažkokį raštą pusantro mėnesio. Gerbiamas merė, gal jūs tada galėtumėt pasakyti jūsų rašto registracijos numerį ir jo datą, ir tada galbūt paaiškėtų, kad jokio ten pusantro mėnesio nepraėjo. Kadangi radėlį aš negavau jokio jūsų rašto, tai nežinau, į ką turėčiau atsakyti. Galbūt jūs rašėte, kaip tas personažas iš Čechovo apsakymo Vanička Gdėduškina deregnių. Gerai. Ačiū. Ar galima dabar perėti, dabar du už du prieš dar turit, tiksliau du už vienas prieš turit, galime pasakyti. Nematau norinčių. Gerai, tvarkoju. Skelbiu klausimą balsavimui, kas už tai, kad pritarti sprendimo projektui. Skelbiu balsavimą pradėtų. Ačiū, skelbiu balsavimo baigtu. Sprendimo projektui pritarta. Ačiū. Kitas darbotvarkės klausimas, septintas, dėl tarybos sprendimo dėl vaikų priėmimo Vilniaus miesto švietimo įstaigų iki mokyklinio ir priešmokyklinio ugdymo grupės organizavimo aprašo tvirtinimas. Svarstymo stadija, Kristina Tibulskytė, kviečiu į tribūną. Labadiena, gerbiami tarybos nariai, prašome pritarti sprendimo projektui, tvarkos aprašui darželius pakeitimai. Projektas buvo svarstytas 5 komitetuose, be siūlymų ir pastabų pritarė socialinių reikalų komitetas, taip pat sveikatos komitetas, paslaugų ir miestų ūkio komitetas, savivaldos plėtojimo komitetas pritarė su rekomendacija. Rekomendacija būtų tokia, kad sudaryti sąlygas, esant galimybėms, tą pačią ūkdymo grupę lankyti broliukams ir sesutėms. Tai komitete informacija buvo pateikta, kad šioji rekomendacija ir taip yra. Jeigu vaikai atitinka amžiaus grupės, broliukas ir sesutė, tai ir taip darželio vadovas informuoja mūsų sistemos vartotoją ir broliukas sesutė lanko tą pačią grupę. Tai į savivaldos plėtojimo komiteto rekomendaciją atsižvelgta. Kultūros švietimo ir sporto komitetas pritarė su siūlymu teikti pirmenybę deklaruotiems tėvų vaikams prašymams, jeigu yra 2 metus deklaruoti ne įstaigai priskirtoje teritorijoje, o visame mieste. Sakykime, kažkas gyvena Vilniaus mieste labai daug metų, o kažkas atsikrausto ir 2 metus gyvena toje įstaigoje priskirtoje teritorijoje, tai pagal mūsų siūlymus būtų pirmenybė jam. Tai Kultūros švietimo ir sporto komitetas siūlo 2 metų taikyti nuostatą visiems Vilniaus mieste gyvenantiems, kaip pirmenybė. Komiteto pirmininkas matau rodo, kad ne visai tai, bet galės patikslinti, kai balsuosime dėl komiteto pasiūlymo. Prašau baigti pristatymą. Taip, gerba Kristina, ar dar turite ką pasakyti, ar jau? Taip, turiu dar kai ką pasakyti, kad buvo atsižvelgta į iki mokyklinio ugdymo įstaigų vadovo asociacijos siūlymus. Projektas taip pat derintas su Lietuvos tėvų forumu, su nacionaliniu mamų sambūriu, su nacionalinė šeimų ir tėvų asociacija ir taip pat gavome pastabas vyriausybės atstovo kelias. Esminė būtų ta, kad jų manimų vakar jie paskambino ir jų manimų yra diskriminuojamos vienišos mamos. Mūsų tvarkos apraše yra nurodyta, kad pirmenybė teikiama, jeigu tėvelis nenurodytas vaiko gimimo liudėjime, jeigu teismo pripažintas dingusiu be žinios arba nežinia, kur esančiu arba neveiksniu, siūlymas vyriausybės atstovų būtų teikti pirmenybę ir vienišoms mamoms, tai yra gyvenančioms arba vienišiems tėveliams gyvenantiems be sutuoktinio. Taip,
gerbama Kristina, ar baigė pristatymą? Tai gerai, ačiū, tada jūs pristatėt komitetų nuomonės, dabar mums reikės apsispręsti dėl komitetų pasiūlymų. Dėkoju, jūs galite atsisėsti, klausimų dabar nėra stadijos. Taip, tai pirmiausia, mes turime kultūros, švietimo ir sporto komiteto. Galbūt pirmininkas galėtų tiksliau pasakyti, kadangi mačiau, kad turėjo pastebėjimą. Prašau, Vytautas Mitalas. Labą dieną. Iš tikrųjų, kultūros, švietimo ir sporto komitetas svarstė klausimą, kągi daryti tų vaikų tėvam, kurie yra nebūtinai 2 metus gyvenantys Vilniuje ir tik tai yra atsikraustę, ir kad tai jų patekimas į darželį taip pat turi būti paminėtas pirmenybė vienas iš prioritetų. Ir įrašyti tai prieš 7, jeigu arba 17.3 punktą, atleiskite, dabar neturiu. Ir tas yra jau atspindėta originalioj tvarkoj. Tai yra punkto papunkčiai, kurių yra 5 ir jie nusako prioritetą, net jeigu ir ne vienas yra surenkamas, ne vienas nesurenkamas, vis tiek tas punktas eina prieš 17.3 arba 17.4 numatytus atvejus. Tai šita komiteto diskusija ir pasiūlymas, kuris buvo užregistruotas, šioj tvarkoj ir yra Gerai, ačiū labai, reiškia, dėl to balsuoti nebereikia. Ir dabar siūlymas savivaldos plėtojimo komiteto, kad esant sąlygoms daryti galimybę vaikams lankyti tą pačią grupę, kurią lanko brolis ar sesuo. Tai čia yra rekomendacinio pobūdžio dalykas, esant sąlygomis, tai gal galima bendru sutarimu pritarti šitai nuostatai? Nes čia gal gali komiteto pirmininkė. Šiandien Armonaitė, prašau. Įjungta. Taip, tai mūsų komiteto pasiūlymas buvo tiesiog įtraukti į šį dokumentą rekomendaciją. Tai yra, mes negalim priversti savo įstaigų formuoti ten grupės, taip negalim iš išorės nuleisti, bet rekomendaciją mes galime įtraukti. Ir toks buvo mūsų komiteto pasiūlymas. Gerai, ačiū, kadangi pasiūlymo vis dėlto konkretaus nėra ir vicemeras labai teisingai pastebė, gal galim protokolę įrašyti, kad yra, visi mes pritarėme tokiai rekomendacijai, tai nebūtų dokumento dalis, bet mes labai aiškiai galėtume komunikuoti darželiams, kad jeigu yra tokia galimybė, kad būtų sudarytos tokios sąlygos. Ar galima bendru sutarimu tokiu principu sutarti? Gerai, ačiū. Dabar yra galimybė 2-2 prieš pasisakyti, bet dėl bendro dokumento, tai prašau Jaroslav Kaminskį. Tai žiūrėkite, Marija, man labai keista, kai atsiranda naujos pozicijos dokumente ir jų negalima niekaip komentuoti, tik tai už ir prieš sakyti. Čia dabar, mane, aš aišku, prieš tos pakeitimus, kadangi ta nesąmonė yra 2 metų tai, gyventi toje teritorijoje, aš kaip metų gyvenantis Vilniuje, aš turiu turėti pirmenybę prieš tą, kuris gyvena ten 2 metus toje teritorijoje, nes aš daugiau mokesčių sumokėjau. O ten Zaliotnis, Birmingeno jūsų, tegul gali palaukti arba eiti į privatų darželį. Čia vienas punktas, kitas punktas, nu, gerbėmėje. Mamos vienišos diskriminuojamos kažkodėl. O tėvai vieniši nediskriminuojami? Tai rašykite, kad ir vieniši tėvai irgi turi kažkokius prioritetus. Ne tik motinos vienišos turi prioritetus. Nu, va čia bus lygiai teisiškumo principas. Tai jūs, kaip suprantu, pasakėte prieš, ar ne? Gerai. Edita Tamošiūnaitė. Aš pasisakysiu už ir pasakysiu, kodėl balsuosiu šį projektą. Todėl, kad šis projektas, žinokite, gerbėmėjai, visiškai nepakito. Iš tiesų, kosmetinis padailinimas, tam tikrų prioritetų šiek tiek patikslinimas, tai iš tiesų manau, kad viskas yra neblogai, o Jaroslavui galėčiau atsakyti taip, kad nesinervinkit, kadangi ši tvarka įsigalios tik maždaug po 4 metų, nes eilė yra užšaldyta, 5 tūkstančiai vaikų laukia ir kol pagal seną tvarką visi 5 tūkstančiai vaikų nepapuls iki mokyklinės įstaigas, naujoji tvarka realiai neįsigalios. Ačiū. Taip, Valdas Benkunskas, prašau.
Gerbėjim kolegos, norėčiau pradėti nuo komplimentų opozicijos kolegijai, kuri kaip retas opozicijos atstovas pasirodo skaito, kokius dokumentus mes priiminėjom. Iš tikrųjų taip, dokumentas palyginus su tuo, ką mes priiminėjome vasarą, yra pakeistas. Tie pakeitimai yra daugiau techninio pobūdžio, po vasaros laikotarpiu patirtų praktinių sunkumų, o visi pamatiniai principai, kurie buvo dar apsispręsti vasaros metu, jie yra išlaikyti. Trumpai galėčiau sakyti dėl užšaldytos eilės. Taip, ilgai svarstėme ir dėliojame, kaip elgtis su ta eile, kuri užsiregistravo pagal seną tvarką. Ir suprasdami, kad turėdami beveik 5000 eilių vietų trūkumą, šiuo laikotarpiu mes negalime tos eilės paleisti arba pagal naujus principus formuoti. Tai sprendimas yra toks, kad iš tikrųjų taip reikės kelių metų tam. Laikas baigėsi. Ačiū. Ir dar vienas prieš galime pasakyti, Aldona Švedickienė, prašau, jeigu prieš sakyti. Aš tai norėčiau pasakyti ir paraginti visus balsuoti už, su sąlyga, kad daugiau nekeisim tvarkos, nes jau ją mes tvarkom, gal ketvirtą ar penktą kartą. Tai ar yra norinčių pasakyti prieš, tai Algis Čiaplikas, nes kol kas visi už, sakau. Aš išreikšiu nuogąstavimą ir susilaikysiu dėl šios tvarkos, dėl jau minėtų priežasčių. Nieko nuo. Galima dabar. Nieko naujo šią tvarką nesirado. Prisimenu, kai prasidėjo diskusijos, kad panaikysim seną įdingą tvarką ir sukursim kažkokią stebuklingą naują idealę. Baigėsi tiesiog darbo imitavimu, daug popierių prigaminta, pateikta praktiškai ta pati senoji tvarka, kuri geriausia atvešys didesnis optimistas, tikiuosi, kad įsigalės po 2 metų. Tik tai vienas palinkėjimas, informuokit žmonėm, kad tai šita tvarka negalioja, nes kai susirašys žmonės eilė, tai reikalaus po to ir darželių. Nes nesupratimas dabar visuomenė egzistuoja visgi. Kuri eilė galioja? Kol mes taryboje išsiaiškinome, kad senoji eilė galioja, teko jau pavarkti daug laiko komitetuose. Tai manau, žmonėms bus dar sudėtingiau suprasti. Nieko naujo ir darbo imitavimas. Todėl aš nebalsuoju susilaikydamas dėl šios tvarkos. Gerai, ačiū. Skelbiu balsavimą iš to sprendimo projektą, kas už balsuoja už, kas prieš atitinkamai. Balsavimas pradėtas. Ačiū, skelbiu balsavimą baigtu. Sprendimo projektui pritarta. Beje, niekada nebuvo sakoma, kad tai stebuklas. Stebuklas apskritai nebūna, jeigu ką. Taip, aštuntas klausimas. Taip, replika pabalsavimo Jaroslav Kaminski ir Valdas Benkunskas. Du norintys replikuoti, jeigu pavardžių daugiau nebus pasakyta, tai baigtinis sąrašas. Prašau, Jaroslav. Na, viena pavardė bus paminėta, ne, dvi bus paminėtas. Aš norėčiau padėkoti ponui Čiaplikui, kuris nebuvo praeitoj taryboj, bet vis dėlto pastebėjo ir vertino mano teisininko, kuruojant merui Zuokui, sukurtą tobulą prieimimo į darželius tvarką. Tvarka buvo tobula. Jeigu tobulybė ieškot kažkokių dar patobulinimų, tai gaunasi tada absurdiškas jovalas kažkoks. Nežinau, ar tinkamą žodį pavartoju, bet atleiskite, jeigu netinkam. Ir dar vienas replika pabalsavimo, Valdas Benkunskas. Nu, turbūt savierionija, kurią ponas iš opozicijos narys pavardės neminėsiu, pademonstravo daug ką sako. Tai tobuli dalykai nėra keičiami. O kol turim vietų trūkumą tokį, kokį turime, tai ta eilė mūsų supratimu ir džiaugiuosi, kad daugumos tarybos supratimu geriausiai padalins tas laisvas vietas. Bet lygiai taip pat su nauja tvarka mes dirbame toliau, kad eilių Vilniuje mažėtų ir ilgainių neliktų. Tai tikslas, kurį mes deklaravom, nesikeičia. Ačiū. Aštuntas klausimas. Dėl savivaldybės bendro ūkdymo mokykloms ir jų skiriams klasių komplektų skaičius ir mokinių skaičius vidurkio klasėse patikslinimo pagal vykdomas bendro ūkdymo programas. Kristina, prašau pristatyti pateikimas. Prašome gerbiamos tarybos narių pritarti tarybos sprendimo. Ačiū.
pritarti tarybos sprendimo projektui dėl klasių komplektų ir mokinių skaičiaus vidurkio patikslinimui. Pagal švietimo ir mokslo ministro įsakymų patvirtintus kriterijus, kasmet mes turime teikti iki kovo 31 dienos preliminarų klasių komplektų skaičių, o iki rugsėjo 1 dienos teikti jau patvirtintą. Šis metais mes iki rugsėjo 1 dienos nespėjome, todėl kad buvo teismo nutartimi paskirtos apsaugos priemonės kai kurioms mokykloms, todėl teikiame šį projektą lapkričio mėnesį ir prašome gerbiamos tarybos narių pritarti sprendimui. Ačiū, matau tris klausinčius. Norinčius paklausti, gerbiamas Jaroslav Kaminskis, prašau, kaip gyda jūsų? Gerbiama pranešėja, jūs galbūt nemeluokit arba neieškokit pasiteisinimo, kad buvo apsaugos priemonės kažkokios, etc. Jūsų neveiklumo nieks nepateisins. Pasakykit, pramiegojau, sąžiningai pasakykit, aš nieko nedarau šioje savivaldybėje, pramiegojau tą, ką turėjau patvirtinti iki rugsėjo 1 ir darau tą lapkričio 1. Visos laikinos priemonės buvo atšauktos rugpjūčio 31 dieną. Tad rugpjūčio 30 dieną jūs turėjote turėti jau 2 parengtos tarybos sprendimus. Planas A ir planas B. Gerbiamas Jaroslavai, nešaukite, prašau, mes jūs labai gerai girdime. Gerai, aš dabar labai, labai tyliai. Tai, žinote, administracijos direktorė turėtų pastebėti jūsų neveiklumą, pradėti kokį tarnybinį patikrinimą ir skirti jums nuobaudą dėl to. Gerbiama Kristina, ar norite atsakyti kažką? Taip, nes čia buvo nuomonė, turbūt daugiau negu klausimas. Klausimą neišgirdau, dėl. Ačiū, Edita Tamošiūnaitė, prašau. Turėčiau klausimą vyriausybės atstovui. Projekte matome, pavyzdžiui, Vilniaus Adomo Mickevičiaus gimnaziją ir jos patalpos, būtent kur mokiniai mokosi, kuriuose patalpose, Kruopų 11, statybininkų 5, Žėručio 4, taip pat yra Sofijos Kovalevskajos gimnazija, Justiniškių 43, Kačialovo, Gabijos 8. Tai man nežinoma, ar šiuose patalpose yra įteisintas ir kokiu būdu yra įteisintas mokymas. Tai kaip jūs reaguojate į tokį sprendimo projektą? Jeigu nori vyriausybės atstovas, tai galite atsakyti. Jūsų teisė, bet ne pareiga. Prašau, vyriausybės atstovas žodis. Labą dieną. Na, iš tiesų, jeigu savivaldybės tarybos nariai, kurie priema sprendimus, nežino, tai vyriausybės atstovas irgi turbūt nežino. Tai reikia sužinoti. Gerai, ačiū. Ir Renata Citacka, prašau. Ačiū labai. Gerbiama vedėja, tai aš tada jums irgi norėčiau atkartoti tą patį klausimą, kurį mano kolegė Edita paklausė, vyriausybės atstovo, tai prašau pasakyti dabar, kokios neigiamos pasekmos mokykloms. Ir pavyzdžiui, labai opus klausimas, kas priima atsakomybę už mokinius, kurie iš vis kituose patalpuose. Ir jeigu jums dar aiškiau paklausti, tai pavyzdžiui, Konarskio mokykloje, pertraukos metu, jeigu kažkas atsitinka su vaiku, kas priima atsakomybę, kuris direktorius, kuris mokytojas ir taip toliau. Ir dar ir finansinės pasekmės, ir po 2 mėnesių, kaip iš vis galėjo dirbti mokyklos, kurie nežinojo, neturėjo patvirtintus komplektus. Kaip aš skambinau jums į jūsų skyrių, tarkim, rugsėjo mėnesį, tai man buvo pasakyta, mes nežinom, kur vaikai. Tai ką, dabar porą mėnesių vaikai turėjo lakstyti po miestą? Ačiū. Siekiant, kad ir vilkas būtų sotus ir avis sveika, ir siekiant ir ieškant kompromiso, kad ir vaikai būtų patenkinti, ir tėveliai būtų patenkinti, ir tų pertvarkomų mokyklų pedagogai būtų patenkinti. Kaip jūs žinote, vaikai liko mokytis fiziškai tose patalpose, kuriuose jie ir prašė. Atsakomybę be abejo prisima klasės vadovas, dirbantis fiziškai tose patalpose. Juridiškai jisai priklauso kitai įstaigai ir juridiškai toji įstaiga dokumentus ir sutvarko. Tačiau fiziškai klasės vadovas, psichologas, socialinis pedagogas prižiūri tą vaiką esantį tose patalpose. Juridiškai ta įstaiga, kuriai yra priskirtas tas pedagogas ir tie vaikai. Šiuo jūsų konkrečiu atveju būtų Adomo Mickevičiaus gimnazija.
Žilvinas Šilgalis klausia, prašau. Na, kalbam apie klasių komplektus 2015-2016 metam. Kaip žinia, mokslo metai prasideda 2015 metų rugsėjo 1. Mes dabar lapkričio pradžioje darom pateikimą, tai tikėtina, kad susitarsim, sprendimas įsigalios panašiai ties gruodžiu. Arba kitaip tariant, praėjusio pusėje mokslo metų. Tai aš suprantu, kad kažkas kažko gal nepadarė, kažkas gal kažką pavėlavo, pramiegojo, bet dabar nebe čia esmė. Mano klausimas yra labai paprastas. Tai kaip pat buvo dabar per tą laikotarpį, kol mes buvome nepatvirtinę? Kaip atvyko tie klasių komplektavimai ir taip toliau? Būtent tuos 3 mėnesius, kada mes neturėjom jokio sprendimo. Pagal ką? Kuo remintis? Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministro 2004 metų birželio 25 įsakymų patvirtintose kriterijuose pažymima, kad atskirų tipų bendrojo ugdymo mokykloms klasių komplektų skaičius gali būti tikslinamas kelis kartus per metus priklausomai nuo aplinkybių. Galiojo tas tarybos sprendimas, kuris buvo patvirtintas iki kovo 31 dienos. Vadinasi, tie vaikai, kaip mokėsi tose įstaigose, jose taip ir mokėsi. Niekas per miestą nevaikščiojo be ugdymo. Taip, Zbignev Matijevski, prašau, klausia. Ačiū, gerbiamas merė, pranešėja. Klausimas buvo toksai, ponios Editės ir mano irgi. Mums komitete kilo abejonių, ar šitie buveinės adresai buvo užregistruoti registro centre. Paprasčiausiai, jeigu buvo, tai reikėjo pakeisti nuostatose būtent buveinės adresą ir tada juridiškai viskas būtų teisingai. Tai klausimas kilo dėl to, nes jeigu tai nebuvo sutvarkyta juridiškai, tai tam tikra yra, taip, sproga teisinė. Dėl to buvo ir dėl to ponia Edita norėjo ir vyriausybės atstovą paklausti. Ačiū pranešėjai už atsakymą, jeigu bus, ir jeigu leiskite vyriausybės atstovę. Vyriausybės atstovė, jūsgi esate vyriausybės atstovas. Mes čia 51 žmogus, jūs vienas ir vienintelis, reiškia svarbiausias. Tai mes kažką tik. Taip, gerbama Kristina, ar turite ką atsakyti tą, jeigu supratote? Nelabai pavyko ir man suprasti. Gerbamas Jarosova, prašau. Prašau nekaltinti nusišnekėjimu, vėl ką tik dar vietos elgtis kultūringai. Tai yra nusišnekėjimas, akivaizdus nusišnekėjimas, kadangi komplektai buvo patvirtinti berods balandžio 1 dieną, o ne iki kovo 31 dienos. Balandžio 1 dieną. Ir ką jūs norit pasakyti, jeigu ten buvo patvirtinti, sakykime, 4 gimnazinės klasės Mickevičiaus gimnazijos du komplektai. Prašau išjungti mikrofoną, gerbiamas Jarosovas, jis kalba antrą kartą ir vėl nėra klausimo, yra tik tai tirada, atsiprašau, nemandagių žodžių. Vyriausybės atstovas, jeigu norėtų pasakyti, prašau. Vyriausybės atstovas, prašau. Ačiū, tikrai prieš tai kalbėjęs tarybos narys labai teisingai pasakė, kad čia yra įstatų klausimas tų, sakysim, ugdymo įstaigų įstatų klausimas ir tenais turi būti nurodyta tas adresas. Čia ne šito, būtent klasių komplektų skaičiaus klausimas. Ačiū. Taip, ar galima bendru sutarimu pritarti pateikimui šitą klausimą? Negalima. Gerai, prašau, balsuojame, kas už tai, kad pritarti šitam klausimui sprendimo projektui po pateikimo. Ačiū, balsavimas baigtas. Taip, taip, kadangi buvo švietimo komiteto pritarimas jau sprendimo projektui ir ne viena pastaba išsakyta, kad jau ir taip ilgai viskas užtruko, aš beje dar pasakysiu komentarą tam tikrą, kad nepaslaptis niekam yra, kad Konarskio mokyklos direktorė labai sąmoningai panašu neatliko savo pareigų buvusi direktorė ir dėl to buvo pradėtas ir tarnybinio nusižengimo tyrimas ir šiuo atveju daug ko galbūt nepadarė kažkurio laikotarpio švietimo departamentas, bet tikrai ne šiuo atveju ir ne dėl šito klausimo. Todėl čia gerbiamai Kristinai adresuoti kaltinimus yra mažų mažiausiai neetiška, nes tai nėra adekvatu situacijai.
situacija yra aišku, dėl ko atsirado, teismas tai irgi konstatavo, buvo visokiojopai vengiama vykdyti savo pareigas iš mokyklos pusės, dėja tokiu atveju irgi pasitaiko, neturi jokių priekaištų mokyklom, kurios bylinėjosi savivaldybė, bet ruošiasi įgyvendinti sprendimą, šis atvejis dėja buvo netoks. Ir dėja mes būtent dėl to ir turime tokią situaciją. Tai dabar replika po balsavimo viena buvo Jaroslav Kaminski ir toliau spręsime klausimą, ar galima skubos tvarka, nes iš tikrųjų skubos tvarka yra. Merė, žiūrėkite. Prašau. Merė, žiūrėkite. Yra vienas variantas. Jūs man neleidot pabaigti klausimą. Aš norėjau iš tikrųjų klausimą. Nes balandžio 1, sakykime, Mickevičiaus gimnazijoje buvo patvirtintos po 2 komplektus klasių. Taip? Pirmųjų gimnazijų, antrų, trečių, ketvirtų. Dabar ten yra po 4 klases. Tai kodėl meluojama vėlgi? Nu, nesivadovaujama to sprendimo iš balandžio 1 dienos. Nu. Ir delsiama, nežiūrima buvo. Nu, tai absurdas buvo. Ir kaip su pinigais? Kurais pinigai, jeigu komplektai nepatvirtinti? Ar į tas mokyklas ateis, ar mokyklos jūs trūkumą tų pinigų? Taip, Vidas Urbanavičius, replika po balsavimo, prašau. Aš dabar tiesiog beklausydamas vieno kolegos, kurio pavardės. Aš labai tik atkreipiu dėmesį, gerbiamą Aldoną, kad replikos balsavimo baigėsi. Sąrašas uždarytas. Taip, Vidas Urbanavičius, prašau, atsiprašau. Taip, atsiprašau, kad jūs mano laiko truputį valgot. Bet aš beklausydamas kolegos, kažkaip pagalvojau, kad čia kažką tai primena ir atsiverčiau psichinius rūkimo abstinencijos požymius ir matau, kad žinokit atitinka. Tai aš manau, kad kažkam reikia padaryti turbūt rūkimo pertraukėlę. Gerbiamą Renatą, prašau paskutinę repliką balsavimo. Ačiū labai. Gerbiamas merė. Labai gerbiamas merė. Ačiū labai. Labai neetiška dabar pasisakyti tokiu pobūdžiu ir tokio žanro, kaip jūs dabar pristatėt apie buvusią jau direktorio Konarskio mokyklą, nes jau nebėra žmogaus, jau išėjus pensijoje. Nors norėjom irgi įteikti padėkos raštą, bet jūs to nepadarėt. Ir dabar, kaip jau nedirba žmogus, jūs tokius kaltinimus pradedat teikti. Tai yra tikrai neetiška. O direktorė atstovavo visos mokyklos bendruomeniai. Ir labai tinkamai atstovavo. Ir jokių nusižengimų ir ten nebuvo. Tai kaip galima kaltinti, jeigu nebuvo jokios apkaltos? Tai tikrai tokio dalyko neverta daryti ir pasisakyti tarybos metu prieš mūsų, prieš tarybos narius ir prieš visą bendruomenę, kurie girdi mūsų. Ir dar viena replika išimties tvarka, kaip etikos komisijos pirmininkė Aldona Šventickienė, prašau. Gerbiami tarybos nariai, aš labai norėčiau jūsų visų paprašyti vis dėlto kalbėti etiškai, nes mūsų klausosi visas Vilniaus miestas ir tikrai mums nesuteikia jokios garbės šitokios replikos. Ačiū gerbiamą Aldoną. Klausimas, ar galima pritarti iš tikrųjų šio klausimo svarstymui skubos tvarkai? Mes seniūnų sąjungoje irgi kalbėjome, kad jeigu komitetas bus apsvarstas, kad galėtume teikti galbūt skubos tvarką. Tai kas už tai, kad skubos, ar galima bendrų tarimų gal? Ne, gal. Kas už tai, kad pritartume skubos tvarką šito klausimo svarstymui, skelbiu balsavimo pradžią. Skelbiu balsavimą baigtų. Taip, skubos tvarkai pritarta. Šiuo atveju galima dar pasakyti 2 už 2 prieš pagal visą situaciją. Taip, Jaroslav Kaminski, matau, jūs rašėte visais klausimais, prašau pasakyti prieš. Spėjau, kad bus prieš. Aš žiūrėkit, prieš ir prieš Urbanavičiaus pasisakymus. Urbanavičiau, nereikia iš savęs vadinti Kančitos burst ir auginti savo barzduos, nes man išskirtinai moteris patinka, nereikia manęs kybinti. Taip, Vidas Urbanavičius spėjo už. Ne už, kadangi buvo paminėta mano pavardė, tai aš labai noriu pasakyti. Aš šiaip nekybinau nieko, tai gal vis dėlto susirūpinkit dėl abstinencijos sindromo. Taip, Vytautas Mitovas, prašau.
Aš norėdamas tiesti tiltus tarp pozicijos ir opozicijos norėčiau padėkoti Aldonai Šventickienei ir Editai Tamošiūnaitei už puikų darbą komitete ir šito klausimo iškėlimą ir priminimą. Ačiū. Ačiū. Gal galima bendru sutarimu tą dvasę pritarti sprendimo projektui? Galima, ar ne? Nematau. Negalima. Gerai, keli klausimą balsavimui. Kas už tai, kad būtų pritarta šitam sprendimo projektui? Iš kelių balsavimą pradėtų. Ačiū, skelbiu balsavimą baigtą. Sprendimų projektui pritarta. Dėkoju. Devintas klausimas. Dėl viešosios įstaigos Trakų Vokės dvaro sodyba tarybos sudarimo. Pateikimo stadija, bet vėlgi galbūt, jeigu sutiksit, galėsime skubos tvarką. Kviečiu Jovitą Cibulskytę. Labadiena. Teikiamas tarybos sprendimo projektas dėl viešosios įstaigos Trakų Vokės dvaro sodyba tarybos sudarimo. Pateiktam įstaigos tarybos sudėčiai yra pritarta kultūros švietimo ir sporto komitete. Dabar perskaitysiu visus tarybos narius siūlomus. Tai yra Audronius Imbrasas, Vilniaus miesto savivaldybės tarybos narys, Paulė Kuzmičkienė, Vilniaus miesto savivaldybės tarybos narė, Jovita Cibulskytė, Vilniaus miesto savivaldybės administracijos švietimo, kultūros ir sporto departamento kultūros skyriaus laikinai einanti kultūros vedėjo pareigas, Genė Talačkienė, Vilniaus Trakų Vokės gimnazijos direktorė, taip pat Eugenija Bakšienė, Lietuvos agrarinio ir miškų mokslo centro Vokės filialo skyriaus vedėja. Tai štai sudėčiai kultūros švietimo ir sporto komitete yra pritarta. Ačiū už pristatymą. Marius Karupskas klausė. Turėčiau klausimą ir vieną pasiūlymą. Taip. Kaip suprantu, šitos tarybos formavimo principai buvo, tai yra lokaliai gyvenantys žmonės ir lokaliai veikiančios įstaigos, ar ne? Taip, pagal įstaigos įstatus, tris kandidatus iš penkių siūlo steigėjas, tai yra Vilniaus miesto savivaldybės taryba, ir du įstaiga. Tai du pasiūlyti paskutiniai buvo įstaigos. O trys savivaldybės. Supratau, tai mūsų siūlymas buvo tarybos sekretorių taip pat įtraukti ten gyvenantį jauniausią mūsų frakcijos narį Juozą Oleką. Ir galbūt galima padaryti pakeitimus šioje taryboje, nežinau, keičiant galbūt administracijos atstovą. Tai šiuo atveju klausimų stadija, pasiūlymų tikrai reikės, galima svarstyti, skubos tvarka, kaip vaizdu, kad neišeis tada, jeigu yra tokie siūlymai, tai galėsim pasvarstyti tos klausimus. Jaroslav Kaminskį klausia, prašau. Žiūrėkite, moteris skirtingos, o pavardė figūruoja tą patį. Galbūt jau savivaldybėje klesti šeiminė ranga, ar kaip čia, buvo Cibulskinė, Cibulskytė, kita Cibulskytė. Pažadu pakeisti pavardę. Atsiprašau, jums nebūtina atsakyti į tokias replikas. Žilvinas Šilgalis, klausiu, prašau. Kolegos, aš tai manau, kad iš tikrųjų prie to klausimo nevertėtų labai daug diskutuoti, nes iš tikrųjų ta taryba tokia buvo, jinai reikalinga. Dabar, jeigu mes nedarysim tos, sakykim, skubos, tai ką mes iš to išlošim? Tik tai ta, kad ta taryba negalės normaliai toliau veikti. Mano supratimu yra normalus atstovavimas valdančiosios daugumos, nes tiek ponas Imbrasas, tiek gerbiam Paulė yra patyrę tarybos nariai ir tikrai, mano supratimu, tinkamai vykdys tas pareigas, kas liečia savivaldybės pusę. Tai mano vertimu galėtum daryti skubą, pabaigti sprendimą ir čia nėra dėl ko ginčytis iš tikrųjų. O jeigu ten reikėjo kažką papildomai traukti, taigi buvo tam laiku, negi čia dabar kažkoks esminis dalykas. Ačiū, čia mes diskusija prasidėjo dėl pasiūlymo. Zbignės Matijevskį klausė, prašau. Dabar klausimų stadija. Ačiū, Marija. Gerbiam pranešėją. Per pristatymą pas mus komitete užmiršau paklausti, o seniūnė, kaip vietinės valdžios atstovė mūsų savivaldybės, kodėl jinai neįeina į tą komisiją? Buvo, iš tikrųjų, siūlymas buvo trys pateikti tokie nariai. Jeigu iš tikrųjų norima, kad būtų įtraukti kiti nariai nuo Vilniaus miesto savivaldybės, galima klausimą svarstyti, tarkim, dar kitam komitete pasirinktinai ir teikti kitas narius. Jo, Vytautas Mitalas klausia, prašau. Prisidėsiu prie atsakymo, kad tokį raštą su siūlomais
įstaigos atstovais mes gavome iš dabar pavaduotojos pareigas einančios ponios Nijolės Jegelavičienės ir į tą pasiūlymą atsižvelgėme su dviem pavardėmis, kurios yra dabar teikiamame projekte. Tokia tarybos sudėtis yra įstatuose, kad tris siūlos teigėjas, o du įstatuose. Gerbėjau, Vito, noriu paklausti dėl siūlymo, kurį Marius Karupskas iškėlė. Ar analogiškose tarybose yra įprasta, kad tarybos nariai dalyvavo taryboje, ar tai būtų išimtinė? Taip, įprasta, kad ir tarybos nariai, ir administracija dalyvavo įstaigų tarybų veikloje. Taip. Ačiū, po pateikimo, ar galima pritarti bendru sutarimu? Galima, ne? Nu, ar tikrai reikia balsuoti dėl pateikimo? Gerai. Da, dėl pateikimo. Bet dėl pateikimo bendru sutarimu. Taip, ačiū, pritarta. Tuomet, ar iš tikrųjų socialdemokratų frakcija laikosi dar tos nuostos, kad reikia dar detalizuoti? Nu, tai, man atrodo, aš nedrįstu tada teikti skubos tvarkai, palauksim iki kito posėdžio, tada pagalvosim. Nu, tai... Gerai, ačiū už visus pagalbas, kurių tikrai nereikėjo. 10. Klausimas. Ai, taip šiuo komitetai kokie. Kultūros švietimo svarstė. Nebent norėtumėt iš naujo pasvarstyti, atsižvelgiant į tai, kas siūlymų yra. Kaip pagrindinis. Gerai. Daugiau nematau, ačiū. 10. Klausimas. Valda Martinka kviečiu dėl priėmimo Vilniaus miesto savivaldybės sporto mokymo įstaigos tvarkos aprašų tvirtinimo. Labadiena. Šis aprašas yra keičiamas. Aprašas buvo ir anksčiau, tik yra keletas pakeitimų. Pirmas pakeitimas susijęs su tuo, kad mūsų sporto mokyklos yra mokyklos, o šiai dienai turėjom auklėtinių 30 mečių, 50 mečių, 60 mečių. Tai šio pakeitimo dėka mes to išvengsim ir turėsim moksleivius. Labai atsiprašau, kalbėkite, būdų mikrofonus, tada bus geresnis garsas. Nuleiskite, tai čia yra taip sureguliuota. Išvengsime šių dalykų. Ir antras pakeitimas, kad iki šiol treneriai rinkdavo mokesčius grinais, dabar pagal priėmimo sutartį mokestis už treniruotės bus pervedamas į tam tikrą sąskaitą. Šis aprašas buvo svarstomas dviejose komitetuose, savivaldos ir kultūros švietimo ir sporte, abiejose pritarta. Ačiū iš pristatymą. Aldona Šventickienė klausia, prašau. Taip, ačiū merė ir aš noriu klausti pranešėjo. Jeigu jūs keičiat aprašą, tai gal reikia pasigilinti ir atidžiau. Pavyzdžiui, nuo 6 metų priimam vaikus. Šiandieninius vaikus tikrai tėvai labai nori pradėti sportuoti anksčiau. Ar galima tokį pakeitimą nuo ankstesnių metų? Tai vienas būtų atkreipimasis. Antras, perskaičiau atidžiai šitą aprašą ir iškilo man klausimas, ar buvusio švietimo ministro Steponavičiaus siūlymas mažinti popierizmą jau atšauktas įstatymas, nes kiek aš čia perskaičiau, popierizmo jūs daug daugiau didinat. Vienas. Ir dar vienas labai svarbus. Dėl esminio pakeitimo. Yra sutarties 11 punktas. 4 dalies papildomos sutarties sąlygos. 11 punktas. Sutarties papildymais, pakeitimai arba... Ačiū, čia prasidėjo diskusija, iš tikrųjų klausimas suformuluotas, laikas klausimai baigėsi, prašau atsakyti. Labai gerai būtų, jeigu stektėjom į laiką ir iš tikrųjų klausimas užduotas yra. Mes galėsim padiskutuoti vėliau dar dėl siūlymo. Gerbiama Aldona, jūsų mikrofonas išjungtas ir... Tada visas iš eilės, gerai? Jo, pirmas buvo klausimas, ten buvo nuo 6 iki 17, yra toliau parašyta priklausomai nuo mokyklos veiklos specifikacijos ir programos pasiūlymo. Jeigu mes pasimsim gimnastiką, iš tikrųjų taip, vaikų čia ateina 4 metų arba 5 metų ir mokykla gali įsitraukti savo programą, kad tai yra anksčiau priema. O yra kitos sporto šakas, na, kur 4 metų priimti futbolą, truputį galbūt specializuot vaikai yra per anksti.
Ir tą mes vaiką galim galbūt nukreipti, tėvam pasiūlyti gimnastiką ar kitą sporto šaką, kad vaikas vystytųsi, įgautų tam tikrų įgūdžių, o ne iš karto, kaip pavyzdys, pradėtų žaisti futbolą. Tai čia mokykla gali būtent savo specifikacijų nurodyti, kad iš išimties tvarka, pavyzdžiui, gimnastiką mes tai treniruojam nuo 4 metų. Taip dėl darbo. Ačiū, Gediminas Rudžionis klausė. Tai čia abipusių... Ačiū, merė. Čia 11 dėl abipusių. Jau gavau leidimą paklausti. Jau klausykit, gerbiami kolegos. Na, tai, mes visi turime... Aš labai... Sakykit, prašom, kodėl jūs... Labai atsiprašau, prašau visų klausėjų ir visų atsakinėtojų vis dėlto gerbti laiko limitus, kitus dalykus, na, jeigu padaromas pauzės, perinam prie kito dalyko. Atsiprašau, gerbiamas Gediminai, jūsų laikas klausti. Ačiū. Mane nustebino tai, kad reiškia moksleivių amžius ignoruojamas iki 19 metų gimnazistai baigia, o čia 17 metų. Tai užkirtamas kelias tiem, kurie dar mokykloje mokosi, bet vyresni kaip 17 metų. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, visas šitas aprašas skelbiama įsigalioja nuo sausio pirmos dienos. Paprastai mokyklos pradeda darbą kaip ir visur nuo rugsėjo pirmos. Ir tas skubėjimas vargiai ar čia bus naudingas. Ir dar mane nustebino. Kolegė čia sakė apie labai daug popierizmo, aš tiesiai šviesiai pasakysiu, kad matyt pakliūti į sporto mokyklą, tai gal sudėtingiau negu į karo akademiją įstoti. Tiek dokumentų, tiek paraiškų ir subiurokratinta iki begalybės ir lemiamas žodis vis tiek turėtų. Ačiū už klausimą, prašau atsakyti. Dėl 18 ir 19 metų, tai iš tikrųjų čia yra parašyta, yra dar punktas, kol baigs mokyklą. Mokyklą gali vaikas baigti ir 17 ir 19. Tai, bet yra, kol baigs bendrą ūkdymo mokyklą. Ačiū, Žilina Šilgalis klausimas. Gerbiami kolegos, aš labai prašau, čia nėra pasisėdėjimo ant sofkutės kambarys. Nu, net jeigu susėdame viens prieš kitą, tai dar nereiškia, kad galima į tokį dialogą įsileisti. Yra klausimai laikas, atsakymo laikas. Žilina Šilgalis, prašau. Prašau pridėti laiko, nes jeigu... Aš atkreipiu dėmesį 15 minučių mano kalbą išsakyti. Sekundžių, bet be abejo, pridėti. Sekundžių, jo. Nesvarbu. Tai aš tokiu bendresnį pobūdžio klausimą, nes iš tikrųjų visas šitas mokyklas apjungia sporto centras, ar ne, kaip žinia. Ir iš tikrųjų, ko gero, visiems tarybos nariam ir teko susidurti ir matyti labai aišku, ką veikia sporto miestas. Pastaruoju metu aš tik girdžiu, kad ten sporto centre kažkokios perpetijos dar vadovų, kuris niekaip nepaskiriamas kažkokie neaiškus ten konkursai ir taip toliau ir taip toliau. Ir net pats meras yra įsakęs, kad, nu, ką veikia sporto centras, kaip ir nelabai aišku. Galbūt galima per jūs paprašyti, kad jūs parašytumėte ir kad sporto centras pateiktų ataskaitą, ką jie yra nuveikę, na, sakykime, per pastaruosius metus. Gerai? Konkursas jau įvyko, direktoriaus savo ataskaitą gerai, paprašysim. Gerai, dėkui. Ačiū už atsakymus į klausimus. Klausimus, ar galim bendrus tarimų gal pateikimui pritarti? Bet nematau prieštaraujančių, pateikimui pritarta. Kokie komitetai dar norėtų svarstyti? Švietimas dar kartą, prašau, kas dar norėtų, nematau. Gerai, ačiū, švietimo komiteto svarsto. 11 klausimas dėl bendradarbiavimo organizuojant komunalinį atlinkų srautę susidarančių pakuočių atlikų rūšiuojamą į surinkimą, vežimą ir paruošimą naudotis sutarties formos tvirtinimo. Arvydas Darulis, prašau, pateikimo stadija. Labą dieną, gerbiami tarybos nariai. Pateikiu tarybos sprendimo pateikimą dėl bendradarbiavimo organizuojant komunalinių atliekų saute susidarančių pakuočių atliekų rūšiuojamą į surinkimą, vežimą ir paruošimą naudoti sutarties formos patvirtinimo. Tai priežastis nulėmusios šios sutarties pakeitimus yra dvi. Viena iš jų tai pakuočių atliekų įstatymo pasikeitimai, antra priežastis yra Vilniaus miesto atliekų tvarkymo plano 2014-2020 metų reikalavimai. Dabar tikslai, kuo siekiama su šitais pakeitimais. Pirmas tikslas yra sudaryti Vilniaus miesto gyventojams galimybę rūšiuoti pakuočių atliekas ir antrinės žaliavas. Dabar yra tik tai dalinis rūšiavimas, ne visi turi galimybę tą daryti. Antra priežastis yra tai mažinti mišrių komunalinių atliekų kiekio patekimą į sąvartyną. Kas yra keičiama? Šitoje sutartyje bus konkrečiai nustatyta būtent
pakuočių atliekų ir antrinių žaliavų surinkėjų, vežėjų ir perdirbėjų naudoti atrinkimo tvarką. Už tai bus atsakinga Vilniaus miesto savivaldybė, kuri organizuos būtent viešuosius konkursus vežėjim, surinkėjim, vežėjim ir paruošėjim naudoti atrinkimą, kartu pasikviesdama į atrankos komisiją ir gamintojų importuotojus atstovaujančios organizacijas, tai yra jų atstovus. Antras dalykas, kas bus keičiama, tai be abejo bus aiškiai reglamentuota infrastruktūros plėtra. Šiuo metu Vilniaus miesto savivaldybei trūksta 18 tūkstančių konteinerių individualiem namam, kad galėtų jie rušiuoti, ir apie 2 tūkstančius konteinerių būtent daugiabučių namų gyventojams, kad jie turėtų pilnai galimybę tą atlikti. Taip pat yra aiškiai reglamentuota švietėjiška veikla apie rušiavimo svarbą ir švietimą tiek iki mokyklinio ugdymo įstaigose, tiek visiems kitiems gyventojams, tiesiog ugdydami mūsų sąmoningumą. Dabar finansai. Visą šią sistemą įsipareigoja finansuoti ir garantuoja, tai būtent gamintojų ir importuotojų organizacijos, kurios šiuo metu Lietuva yra 3. Tai šitam pateikimui yra pritarta savivaldos komitete, paslaugų ir miesto ūkio komitete. Tai aš prašyčiau jūsų pritarti pateikimui, o pereiti per sutarties atskirus straipsnius galima bus, jeigu jūs pritarsite, atskiruose komitetuose ir panagrinėti šitą klausimą iš esmės. Tai ačiū už pristatymą. Ačiū. Du norintis paklausti. Mykolas Majauskas, prašau. Dėkoju, merė, dėkoju administracijos direktoriaus pavaduotojui. Na, turbūt tokį bendresnį klausimą turiu. Dažnai čia svarstome tuos sprendimus susijusius su atliekomis ir pradžiai sako, čia tik pateikimas pritarkim, po to, kai ateina svarstymas, sako, šitą jau kalbėjom, tai jau čia vėlgi pritarkim. Artėja ta sausio pirma diena ir pakils, ir jeigu pakils atliekų išvežimo kainos, tai sakys, klausim, kodėl, sakys, taigi va eilė tų sprendimų, kuriuos jau čia pakeliui priėmėm. Tai mano toks būtų bendresnis klausimas ir nežinau, ar čia administracijos direktorius pavaduotojus, ar vicemeras galėtų pasidalinti mintimis, įžvalgomis, kur mes čia keliaujame su tais sprendimais ir kokią tai įtaką tikėtina turės atliekų išvežimo kainom miestiečiam. Šitas jūsų klausimas būtų priskirtinas prie 12 klausimo, kur eina kalba apie Vilniaus miesto savivaldybės atliekų tvarkymo taisyklių patvirtinimą. Tai jeigu susieti su šito klausimu dėl bendradarbiavimo sutarties pakeitimo, tai būtent atliekų, pakavimo atliekų ir antrinių žaliavų surinkimas, vežimas ir paruošimas naudojimui, savivaldybė nekainuos nieko, gyventojim irgi taip pat nekainuos. Tas visas sąnaudas padengs būtent gamintojus ir importuotojus atstovaujančios organizacijos. Antrinių žaliavų ir pakuočių atliekų nekils, nes tą organizuos ir tas įsigalios nuo 16 metų Liepos 1 dienos. Tai, klausykit, labai prašau, gerbiamas pranešėjas, bet tikrai neturėtum įsivelti į ping-pongą klausimą atsakymą. Ką galėjot atsakyt? Šiuo metu pačių atliekų tarifai yra skaičiuojami ir yra keli variantai priklausomai nuo kai kurių dedamųjų, tai yra nuo taršos mokesčio, kuris šiuo metu yra patvirtintas 21 euras. Seime yra pateiktas projektas nuo 21 euro mažinti iki 3 eurų. Klausimas buvo svarstytas aplinkos komitete, jam pritarta perduota biudžeto ir finansų komitetui, kuris paprašė vyriausybės išvados dėl šito klausimo ir laukiama tiesiog vyriausybės išvados. Kitas dalykas, tai pačio MBA mokesčio, kai yra tarifo, kuris dabar yra 40,28 eurai arba 139 litai dar sena išraiška, tai bus vedamos dėrybos su energijos menu, tai yra operatoriumi, kad sumažinti tarifą iki 31,59 eurų. Bet šiuo metu laukiama viešųjų pirkimų tarnybos išvada dėl to, kad jinai leistų pradėti dėrybą su energijos menu dėl šitos, sakykime, sutarties pakeitimo.
Tai mes šiuo metu negalim pasakyti tikrai, koksai bus tarifas, nes to labiau, kad reikia paskelbti konkursą atliekų surinkimui ir vežimui. Tai yra konkursą vežėjam ir jo rezultatas taip pat bus viena iš dedamųjų. Tai dėl to kitų klausimų, kurių pristatysiu, dėl taisyklių, tai tos taisyklės irgi bus reikalingos tam, kad galėtumėm paskelbti vežėjų konkursą ir taip pat žinotumėm konkurso rezultate, koks būtų vežėjų tarifas ir ta dedamoji taip pat įsitrauktų į galutinę kainą atliekų tvarkymo. Ir šitas visas atliekų reformos užbaigimas turėtų pasibaigti 16 metų Liepos 1 dieną, todėl šiuo metu aš negalėčiau tiksliai įvardinti, koks būtų to tarifo pabrangimas. Bet mes įsivaizduojam, kad skatindami rūšiuoti, tai būtent per bendradarbiavimo sutartis, skatindami rūšiuoti pakuočių atliekas ir antrinės žaliavas, mes sumažintume bendrą kiekį komunalinių atliekų skaičiuje ir galėtumėm tuo būdu sumažinti mišrių komunalinių atliekų tarifą. Tai kol kas nėra tokio galutinio konkretaus atsakymo dėl tarifo. Ačiū labai iš samus atsakymas, bet į svarbų klausimą. Miroslavas Monkevičius, prašau. Kuo svarbesnis yra klausimas Vilniaus miesto gyventojams, tuo sunkiau jisai patenka į nagrinėti tarybos nariams. Čia būtent ir yra tas atvejis, kuomet klausimas yra ypatingos svarbos ir turės ilgalaikės pasiekmes, yra didelės mūsų pertvarkomos sistemos sudedamoji dalis, lyginamojo varianto nėra. Į pagrindinį komitetą mūsų jisai patenka paskutinę dieną 2 valandas iki tarybos posėdžio, su frakcijom niekas apie tai nekalba, o šito klausimo įtaka yra labai didelė. Norėčiau, kad tokia tvarka pristatinėti tokius svarbius klausimus tikrai baigtųsi šito miesto tarybų. Žilvinas Šilgalis, prašau. Na, miestas buvo parengęs projektą dėl požeminių konteinerių įdiegimo mieste, kas natūralu išspręstų ir dėl ekologinių problemų, visiškai kitaip atrodytų kiemai tame tarp ir senamiesčio ir be jokios abejonės tai atpigintų patį procesą, ko gero net 2-gubai. Klausimas yra toksai, kadangi viskas buvo parengta, reikia tik daryti. Kodėl iki šiol nėra paskelbtas konkursas tuo projektu gyvendinimu? Ar jūs turite omeny dėl konteinerių pirkimo konkursas? Aš turiu omeny dėl požeminių konteinerių įdiegimo mieste. Dėl požeminių konteinerių įdiegimo mieste, tai mes žiūrim kompleksiškai su 2000 su Vilniaus atliekų tvarkymo plane numatytais terminais, kurie buvo priimti, jeigu neklystu, šiuo metu birželio mėnesį. Ar tai dabar tiksliai negaliu pasakyti tą mėnesį, tai pagal atliekų tvarkymo planą mes einam, neatsiliekam, nes tas planas apskritai iš viso vėlavo metus, tai mes dabar negalim prisivyti jo, bet pagal nusistatytą pagal patvirtintą atliekų tvarkymo planą mes neatsiliekam ir be abejo bus tas konkursas konteineriam įsigyti, jisai paskelbtas. Šiuo metu negaliu konkrečiai sakyti, kada mes paskelbsim. Ačiū. Violeta Podolskaitė, prašau. Tai aš galbūt pratendama pono Šilgalio klausimą noriu paklausti, o ką darysim su tais išrūšiuotojais, su kuriais dabar turim didžiausią bėdą? Mes rūšiuosim, nešim į tuos konteinerius, o šalia ateina tie kiti, jūs puikiai žinot, tie žmonės, kurie pirmiausia patikrina juos ir tada mes gyvenam šiukšlynuose. Tai ar tie konteineriai, dabar tie naujieji 2000, bus kažkokie ypatingesni, kad žmonės negalės ten išsikrapštyti tų atliekų. Tiesiog paaiškinkit, kaip tai čia atrodys. Taip, mes galvojam daryti taip pusiau požeminius konteinerius, tose vietose, kuriuose įmanoma, bet kaip man teko matyti praktiškai, taip, tie žmonės, kurie nori, jie įlenda į juos, ateina dviese, vienas su virve įleidžia, išleidžia, ir apsaugą daryti be abejo sudėtinga, bet apsaugomas kažkokas tai konteinerių pastatymo aikšteles, ta prasme aptvertas, dar kažką mes galvosim, kaip tą padaryti ir skaičiuosim, kokia tai įtaka bus finansinė išraiška. Daryti aptveriamą, sakykime, kad negalėtų kažkas patekti iš šalies, bet tai yra papildomos sąnaudos tą padaryti ir žiūrėsim. Tai aš dabar negaliu pasakyti, kad visur bus tie konteineriai, kad negalės asocialūs žmonės į juos patekti ir kažką tai išsikrapštyti. Vis tiek jie tai yra jų pragyvenimo šaltinis, tai mes turim galvoti, aišku, apie konteinerius, bet šiuo metu negaliu pasakyti, kad mes juos visus apsaugosim nuo tokio patekimo, kad jie nekrapštytų tai, kas ten yra išmesta.
Gerai, ačiū už klausimus ir atsakymus. Ar galima bendru sutarimu pateikimui pritarti? Nematau prieštaraujančių, taip pat pritarta bendru sutarimu. Komitetai dar kurie norėtų svarstyti? Taip, aplinka, ekonomika, paslaugų, plėtra, socialinė, sveikata. Gerai visi. Ir norėčiau truputėlį repliką pasakyti dėl to lyginamojo varianto ir kitų dalykų. Visų pirma, kadangi skubos tvarka nenumatyta, komitetui net nereikėjo apskaitai svarstyti arba nebuvo būtina, jeigu pasvarstė, tai aišku gerai, antrą kartą galės pasvarstyti, o dėl lyginamojo varianto čia yra nauja redakcija, tai nėra net kaip ir su kuo lyginti. Tai šitoje vietoje, jeigu būtų ant senos redakcijos pataisymai, būtų lyginamasis variantas. Gerai, gerbimą Arvydą Darulį kviečiu kitą klausimą pristatyti. Tai yra 12 klausimą dėl Vilniaus miesto savivaldybės atliekų tvarkymo taisyklių tvirtinimo. Reikėtų tarybos sprendimo pateikimą dėl Vilniaus miesto atliekų tvarkymo taisyklių. Tai esminis dalykas, kodėl reikia tą daryti, tai reikia paskelbti vežėjų konkursą, kur tai yra atliekų surinkimo ir vežimo konkursą. Šiuo metu visas atliekas ir visas sutartis valdo atliekų surinkėjai ir vežėjai. Ir savivaldybė čia neturi jokios įtakos ir galio kažką tai kontroliuoti ir administruoti visą procesą. Tai šitose taisyklėse yra esminiai pakeitimai, kurie apibrėžia tokius dalykus, kaip kad visos atliekos bus vežamos į MBA, tai vadinama mechaninį biologinį apdorojimo įrenginį. Tai vadinasi, vežėjai jau bus nebeatsakingi už atliekų surinkimą. Ir vežimą atsakinga bus savivaldybė. Savivaldybė pati kontroliuos ir administruos visą procesą. Tam yra įsteigiama Vilniaus atliekų sistemos administratorius, kuris administruos tiek visų konteinerių pastatymo aikšteles, vietas, tiek administruos visų atliekų vežimo maršrutus, tiek pakelimus, tiek svorį, tiek sakykime, plėtros poreikį ir kitus visus reikalavimus. Kitas iš tokių svarbių pakeitimų yra tai, kad stambiagabaritės atliekos bus surinkamos apvažiavimo būdu 2 kartus per metus, bet tos atliekos, kurios bus paliekamos prie konteinerių, nes žmonių elgesio normas sunku pakeisti ir iš karto perplyti, jeigu jie palikinės prie konteinerių, tai vežėjai turės taip pat jie surinkti ir nuvežti į stambią gabaryčių atliekų aikšteles. Šiuo atveju tarifai bus be abejo tokie, kokie bus laimėjus vežėjom konkursą, nustatyti ir visas Vilniaus miestas bus suskirstytas į 5 zonas. Ir 5 zonose vienas vežėjas galės laimėti ne daugiau kaip 2 zonose surinkimą ir vežimą, taip išlaikant konkurencijos įstatymo normas. Savivaldybė gaus tiesiogiai pajamas už visas atliekas, sakykime, už atliekų vežimą, surinkimą ir vežimą, ir atsiskaitys su Vilniaus apskrities atliekų tvarkymo centru. Taip pat atsiskaitys už MBA paslaugas ir už administravimo paslaugas su administratoriumi. Tai tokie yra esminiai pakeitimai ir šitų taisyklių, sakykime, redakcijai bus įsteigta komisija, redakcinė komisija, ir mes komitetuose galėsim iš esmės nuodugniai perskaityti ir pakoreguoti, nes ir dabar yra daug noro kažką tai keisti. Daug noro koreguoti ir šitas procesas turėtų būti kartu su komitetais sprendžiamas bendru sutarimu, kad paskui galima būtų visiems vilniečiam aiškiai žinoti, kokios tos taisyklės ir bendru sutarimu pritarti šių taisyklių pakeitimam ir turėti bendrą suvokimą apie šitas taisyklės ir apie viso proceso organizavimą. Tai trumpai tiek. Prašau visų pritarti ir komitetuose mes galėsim daug ir kokybiškai išdiskutuoti.
Ačiū, visai lė klausimčių yra Vidas Urbanavičius, prašau. Mere, čia ne klausimas, kadangi nepastebėjo, čia replika į jūsų pasakymą. Tai iš tikrųjų dėl 11 klausimo, tai čia nei joks nenaujas klausimas, jūs pasiskaitykite, tai yra pakeitimas. Ir lyginamas variantas pakeitime turėtų būti. Nauja redakcija išdėstumą viskas. Nauja redakcija. Tai tada pavadinimą teisingai užrašyti reikėtų. Ačiū, Žilvinas Šilgeris, prašau. Tai gerbiam kolegos, iš tikrųjų tie klausimai yra pakankamai sudėtingi ir ne iš karto įmanoma visko suvokti, jeigu iš tikrųjų nesusidūrėsi su tais dalykais anksčiau. Tai aš tik tai priminsiu, kad va, šitą klausimą, arba va, tokio pobūdžio klausimą, mes svarstėm rugsėjo 23 dieną. Teisingai. Tik tada klausimas skambėjo dėl taisyklių pakeitimo. Kam tai buvo reikalinga, aš irgi iš tribūnos sakiau ir bandžiau jum įrodyti, kad nereikia šitais dalykais skubėti, nes tai gali turėti didžiulės pasekmes. Atsakydamas Mykolui Majauskui iš kitus galiu patikinti jūs, kad šiukšlių išvežimas vilniečiam brangs 3 kartus. Jeigu savivaldybė toliau nieko nedarys, aš pusę metų apie tai kalbu, kolegos, tai labai rimti klausimai yra. Brangs 3 kartus. Todėl mano klausimas yra labai paprastas. Kas iki šiol per tą pusmetį yra padaryta? Tas, kas laimėjo eksploatavimo konkursą, yra senai aiškus klausimas. Kiek buvo posėdžių derybinių, kada buvo, kas visi dalyvavo. Aš pats irgi siūliau pateikti. Ačiū. Klausimas aiškus. Gerbiamas Arvydai, prašau atsakyti. Ačiū už klausimą. Tai yra viešųjų pirkimų tarnybos. Išaiškinimas, kad dėl šito klausimo, norint pakeisti sutartį, reikia, kad įsigaliotų eksploatavimo sutartis. Šitas viešųjų pirkimų tarnybos sprendimas buvo apskųstas teismui. Teismas ne per seniausiai, jeigu neklystų, prieš 2 savaites priėmė sprendimą ir įpareigojo viešųjų pirkimų tarnybą persvarstyti savo priimtą sprendimą. Tai viešųjų pirkimų tarnyba dabar yra paprašiusi Vilniaus apskrities atliekų tvarkymo centro papildomos informacijos, kad galėtų pasakyti savo paskutinį verdiktą. Ar mes galėsim sugrįžti prie šito klausimo ir derybinių pozicijų, tik tai po to, kai įsigalios eksploatavimo sutartis, ar mes galim derėtis dabar. Dabar yra tokia situacija, kad buvo tada derybos po konkurso, buvo susitarta ir pasirašytas protokolas, kad kaina nuo 139 mažėja iki 109 litų, bet kai viešųjų pirkimų tarnyba pasakė savo išvadą, kad negalima to susitarimo įteisinti, nes nėra įsigaliojusi eksploatavimo sutartis, energijos menas, tai yra statytojas ir eksploatuotojas būsimasis, atsijėmė savo intencijas ir kaip ir sutartis tampa kaip ir niekinė, bet čia galėtų juristai geriau pasakyti, kokio yra dabar juridiniam statuse šitos sutarties pasirašymas. Taip, mes dabar inicijuojam derybas arba, kaip tariant, prieš derybinius susitikimus su energijos meno atstovais kalbėti apie tai, bet mes negalėsim priimti galutinio sprendimo tol, kol viešųjų pirkimų tarnyba nepateiks mums galutinės išvados, ar mes galim dabar susiderėti, ar vis dėlto tada, kai įsigalios eksploatavimo sutartis. Jos ir nėra įmanomas, nes viešųjų pirkimų tarnybos sprendimas yra toksai, kad mes galim kalbėti tik tada, kai įsigalios eksploatavimo sutartis. Tai aš prašau sekretoriatą visą laiką rodyti laiką ir klausimų ir atsakymo metu, nes turime vis dėlto gerbti savo laiką, reglamentą ir visą kitą. Algis Čiaprikas klausia, prašau. Gal pirma, taip keista girdėti, jog derybų per visą mėnesį, per 1,5 mėnesio taip ir neįvyko, nors tąkart direktorė aiškiai pasakė, kad patvirtinus taisyklių pakeitimą vyks tarybos ir po mėnesio bus aišku, kokiu keliu einame toliau. Tai išaiškėja, kad per 1,5 mėnesio mes niekur nepasistumėjome. Bet klausimas mano kitoks, aš visgi nesupratau iš tikrųjų, kam reikėjo mums skubėti su tų taisyklių pakeitimu ir dabar tvirtinti naujas vėl. Kur čia tas, niekaip negalėjau suprasti, kodėl mes turėjome skubėti, keisti tas būsimas taisyklės ir po kiek laiko ateiname tvirtinti vėl naujas taisyklės. Tai būtų juridinis pagrindas organizuoti atliekų surinkimo ir vežimo konkursą. Nes dabar, kadangi visą procesą administruoja atliekų vežėjai, mums nėra jokio juridinio pagrindo, o konkursas užima ne vieną mėnesį, jis užima tam tikrą laiką, mes turime vertinti rizikas dėl apskundimo, tam tikrų, sakykime, kad ir konkurso taisyklių, konkurso procedūrinių dalykų, vertinimo.
Tai turime vertinti šitos dalykus ir mes įsivertinę sakom, kad dabar reikia pasitvirtinti taisyklės, kad mes galėtumėm atsirinkti vežėjus, kurie nuo Liepos pirmos vežtų atliekas ir žinodami vežėjų tarifus įkalkuliuoti galutinę atliekų sutvarkymo kainą. Taip, administracijos direktorė, prašau, dar papildys nori. Laiko limitas iki 3 minučių. Diena. Aš labai trumpai tik papildysiu Arvidą, kad iš tiesų komitete, pana Žilvinai, mes apie tai kalbėjomės ir jūs pasiūlėt pagalbą. Ir aš atsakiau, kad mes rengėme argumentus deryboms ir kad su gavus viešųjų pirkimų tarnybos išvada, mes tikrai derėsimės. Taip pat jūs žinote, kai klausėte, kad vat, paskubomis, tai jūs puikiai žinote, kad 15 metų balandžio 22 dieną atliekų reformos įgyvendinimo statusas Vilniaus miesto savivaldybėje vėlavo mažiausiai 8 mėnesius ir visi žinome priežastis. Ir apie jas esame nekartą kalbėję komitetuose. Galiu pasakyti, kad argumentus mes turime ir informacijos mes turime pakankamai, kaip reikėtų kalbėti su Energismanu. Bet taip pat puikiai žinome, kad vieno ar kito, koks da būtų operatoriaus išsilaikymo kriterijus, taip pat yra jo kaštų struktūra. Ir ekonominių kriterijų peržengti yra labai sunku. Tačiau derybom argumentus mes turime, susitikimus mes planuojame, viešųjų pirkimų tarnybos išvadų laukiame ir tai tikrai atliksime ir jūs periodiškai informuosime apie rezultatus. Ačiū, Liutauras Toškus, klausiu, prašau. Ačiū, merė. Pasiūlymas galbūt daugiau negu klausimas, kaip bent šiek tiek sumažinti kaštus, tai dabar taisyklės numato reikalavimą, kad žaliosios atliekos privalomai turi būti transportuojamos į tam specialias aikšteles. Tačiau daugiabučiai namai ten, kur turi savo teritorijas, galėtų kompostuoti vietoje, tai sutaupytų kaštus, tiesiog tam reikia įrengti. Tai vienas dalykas. Ir antras dalykas, taisyklės, kalba apie kompostuojamas atliekas, o ten yra žaliosios ir maisto atliekas. Tai vėlgi iš taisyklių kaip išplaukia, kad ir maisto atliekas daugiabučių namų savininkai savo lėšomis turi nuvežti. Tai ar čia klaida yra, ar tiesiog dar čia pataisysit. Čia taip, pataisysim, čia jeigu aš neklystu, jūs kalbate apie 71 ar 73 punkto taisyklių, tai taip mes šitą pataisysim ir diskutuosim dar komitetuose, jeigu bus priimta. Ir tam jau, sakykime, ir pasiūlymai, ir čia taip yra. Dėl kompostavimo tai sutikčiau, kad gyventojai galėtų turėti kompostavimo, kaip yra dabar kompostavimo tie tos, sakykime, dėžės, kurios individualiem namam yra išdalinamos. Atitinkamai galbūt reikėtų pagalvoti apie kompostavimo dėžės prie daugiabučių namų. Ačiū, Gžegorž Sakson, prašau. Aš norėčiau paklausti, kodėl 5 zonos, konkrečiai 5, o ne 4, ne 6 zonos, kokiu principu buvo skirstamos. Ir norėčiau dar paklausti, kokiam terminui bus sutartis pasirašyta. Kas kiek laiko bus skelbiamas konkursas tos zonos? Ar jinai bus neterminuota? Zonos yra suskirstytos atitinkamai pagal pagal rajono sakykime, esančius tam tikrus rajonus, tai ir pagal tų rajonų gyventojų skaičius, kad būtų užtikrintas konkurencijos įstatymas, mes konsultavomės ir su konkurencijos tarybos atstovais dėl tų zonų. Konkursas bus skelbiamas, jeigu neklystų, gal mane pataisytų tada departamento direktorė Loreta Iškaitė 5 metam. Ar 5 metam, ne, ar patikslins, nes esmė tame, kad mes prašom, kad Vilniaus mieste atliekų surinkėjai ir vežėjai turėtų taip pat ekologiškas transporto priemonės, atitinkančias euro 5 arba euro 6 reikalavimus. Tai yra irgi tam tikra investicija, kur senamiesi taip pat reikia, kad vežtų atliekas tai tam tikrų gabarito automobiliai, ne tik tai dideli, jie sudaro tada sunkumus pravažiuoti, sakykime, siaurom senamiesio gatvelėm ir negali surinkti atitinkamą kiekį
atliekų, ką gali padaryti važiuodamas didesnės apimties automobilius po miegamosius rajonus. Tai yra tam tikri reikalavimai ir mes tą suskirstėm į zonas, kad galima būtų atitinkamai paskirstyti daugiau mažiau tos kaštus. Todėl konkurso ilgio, tai aš paprašysiu, kad Loreta tada pakomentuotų. Ačiū. Ačiū. Čia nebuvo klausimo netgi dalis apie zonų skaičių, tik tai buvo jūs atsakyti klausimą, vėliau to padarskaitė klausimą. Norėčiau paklausti, kokiu principu bus statomos tos tie konteineriai, ar bus atsižvelgiama į gyventojų nuomonę ir bus kažkokie padaryti bendri planai, kad mes galėtumėm pamatyti tą žemėlapį, kur konteineriai stovi, ar vėlgi vežėjai statys konteinerius taip, kaip jiems yra patogiau išvežti. Ar tai numato taisyklės? Konteinerius statys ir juos parinks administratorius, kaip mes sakom, tai yra savivaldybės išrinkta įmonė, be abejo, kartu su savivaldybe bus nustatytos tam tikros vietos, kur turės stovėti konteineriai. Kiek galima bus atsižvelgti į gyventojų norus, mes kreipsim dėmesį, bet kitą kartą susidurėm ir visiems nenostabu su, sakykime, labai akivaizdžius to pačio namo gyventojų prieštaringus norus ir reikalavimus. Tai čia gaunasi tokia dilema, bandysim spręsti. O dėl vežėjų norų, tai tiesiog mes žiūrėsim į technines galimybes. Jeigu tai neleis automobiliam privažiuoti tose vietose, kur savivaldybė sakys, kad reikia konteinerius, taip tada spręsim. Bet vežėjai tam neturėtų diktuoti sąlygų ir nediktuos sąlygų. Tai savivaldybė pasakys, kuriuose vietose turės būti konteineriai ir tos vietos turės bus užfiksuotos, kad galima būtų sekti, ar tas vietas atvažiavęs automobilis atvažiuoja, ar jisai pakelia ir kiek pakelia žinoti ir svorį. Tai į gyventojų nuomonę be abejo reikia atsižvelgti, kiek galima atsižvelgsim, o vežėjams tai tik tai tiek, kiek tai techniškai bus sudėtinga jiem privažiuoti. Tik tai dėl to, o ne dėl to, kad pildyti jų norus gali ir negali, bet jeigu bus tikrai techniškai sudėtinga senamestyje, tam tikros arkos, tam tikros siauros gatvelės, tai dėl to spręsim, arba kiemai kažkokie, tai, kurie įvairiai išdėstyti, tai dėl tų problemų tai be abejo atsižvelgsim į vežėjų kažkokius tai racionalius pasiūlymus ir pageidavimus. O visa kita tai savivaldybės, aišku, nuostatos. Ačiū. Žilvinas Šilgalis paskutinis klausė, antrą klausimą. Prašau. Labai konkretus klausimas. Ar jūs domėjotės, ar jūs žinote, ir jeigu žinote, pasakykite tarybos nariam, kokios eksploatavimo kainos yra kitose MBA gamyklose, kurių Lietuvoje jau ne viena yra pastatyta. Aš supratau jūsų klausimą, ačiū, geras klausimas. Aš tai norėčiau pradėti nuo to, kad kitų Lietuvos miestų MBA eksploatavimo kainos yra tokios, kad operuoja arba eksploatuoja patys atliekų tvarkymo centrai. Tai yra atliekų tvarkymo centrai paskelbė konkursus ir rangovas pastatė, o eksploatuoja patys centrai. Todėl jų eksploatavimo kaštai yra tiek, kiek galima efektyviai prižiūrėti centro veiklą. Ir tą kontroliuoja savivaldybės, nes yra jos teigėjas. Mūsų atveju tai buvo viešųjų pirkimų konkursas ir eksploatavimo sutartis buvo pasirašyta tokia, kokią pateikė pasiūlymą nugalėtojas ir pripažino konkurso vertinimo komisija. Tai mes negalim palyginti tų kainų, nes kainos yra visai skirtingų principų susidariusios. Tai neturi reikšmės, ar bus jinai mažesnė ar didesnė, bet principas jau negalima, pats principas neleidžia lyginti kainų, nes kainos yra eksploatavimo pagal įmonės kaštus, ši čia yra pagal konkurso kaštus. Jeigu įmonės kaštus gali pelno maržą reguliuoti, tai čia yra viešųjų pirkimų konkurso būdu laimėta ir nustatyta eksploatavimo kaina. Kodėl jinai yra 139? Todėl, kad pirkimo komisija pakeitė savo sprendimus ir vietoj 109, kur buvo nustatytos lubos, atsisakė lubų, galvodama, kad kaina bus mažesnė negu 109, nes galvoja, jeigu būtų nustatyta kaina 109, tai ir nustatys ir bus pasiūlymai 109. Kadangi atsisakė šito pasiūlymo, tai gavosi vietoj to, kad 109, gavosi 139. Ir tai yra kaštai, kurios arba pelno kažkokią tai maržą
kurią pasididino eksploato įrangos, sakykime, konkursą laimėjęs eksploatacinė įmonė. Ačiū. Pradėjom apie ateitį, baigėm pusantrų metų senumo istorijom, kurios visiems žinomas yra ir nelabai smagios, bet klausimų išseko. Klausimas, ar galim bendrus tarimu pritarti pateikimui šitą klausimą? Nematau prieštaraujančių, ačiū. Kurie komitetai dar norėtų? Tie patys, kur prieš tai buvusi klausimą, turi susitikti. Gerai, tai visi tie patys, ir aplinkos irgi įeina, visi gerai. Siūlymas yra pertrauką daryti šiuo metu. Ar replika balsavimą, Žilvinai, reikia dar pasakyti? Kadangi aš negavau atsakymo, tai aš jums tarybos norėjau atsakys, nes manau, kad jūs turite žinoti. Kada kalbam apie kaštus, nėra skirtumo, kas ten kokiam pavaldume. Nes kaštus daro tam tikros dedamosios. Ir jos negali labai skirtis. Netgi kalbant apie Vilnių, tai pagal masto ekonomiką, tai kaštai turėtų būti dar mažesni negu kad kitos savivaldybėse. Tad kaip pavyzdžiui, tokia pat MBA gamykla Marijampolė, jinai eksploatuos už 70 litų už vieną toną. Šiauliuose 60 litų už vieną toną. Panevėžyje, Telšiuose 95-96 litai už toną. Ir dar kartą sakau, Vilniui 139 litai už toną. Tam, kad šitą rezultatą pasiekti, labai teisingai pagaliau pasakė ir ne iš manęs išgirdot, o iš atsakingų darbuotojo, tai yra neskaidraus konkurso pasiekmė. Tą sakau labai atsakingai. Ir dėl to tai yra rimtas pagrindas arba derėtis, arba nutraukti sutartį eksploatavimo ir skelbti eksploatavimo konkursą iš naujo. Tai yra vienintelis kelias turėti normalią kainą. Normalią, sąžiningą. Jeigu dar visą laiką primintumėt, kada tas konkursas įvyko, būtų iki galo tikslu ir gerai. Tai tikrai ačiū Jums labai už repliką. Ir replikų laikas baigėsi. Pertrauka iki 16.30. Kviečiu pailsėti, išgerti kavos ir grįžti su naujom jėgom.